Labas vakaras. Tiesioginėme Laisvės televizijos eteryje speciali Jungtinių valstijų prezidento rinkimų laida. Ir kitas dvi valandas aš, Ignas Kinčinas ir visa Laisvės televizijos komanda padėsime jums kartu su įvairiausiais savo sričių specialistais, politikais, apžvalgininkais, rinkiminių kampanijų ekspertais, politologais, stebėti turbūt tai, ką šią naktį stebės visas pasaulis, tai yra Jungtinių valstijų prezidento rinkimų finalą tarp respublikonų kandidato ir kadenciją einančio ir, sakoma, titulą ginančio prezidento Donaldo Trumpo ir žmogaus, kuris bando išversti Donaldo Trumpą iš prezidento posto, tai yra demokratų atstovo Joe Bideno. Rinkimai šie yra vadinami svarbiausias per šimtmetį, rekordiniai, pandemija, įvairiausi kiti dalykai, apie kuriuos mes kalbėsime viso šios transliacijos metu. Su įvairiausiais specialistais galiu kelis panonsuoti, su mumis taip pat bus ir Jungtinių valstybių ambasadorius Lietuvoje, Robertas Gilchristas. Tai keletą kartų ši transliacija bus anglų kalba, šiek tiek įspėjau. Tikiuosi, kad viską pavyks jums suprasti, ką mes kalbame angliškai. Žinau, ką aš kalbu angliškai, jau ką ambasadorius kalba angliškai, tai jums tikrai pavyks suprasti. Taip pat turėsime įvairiausių politologų, su mumis turėtų būti ir Lietuvos užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius. Taigi aptarsime įvairiausiais aspektais, įvairiausius dalykus ir pakalbėsime, pažiūrėsime ir kviečiu kitas dvi valandas būti su Laisvės televizija, mėgautis tokia bendra apžvalga, kas laukia šiąnakt, nes rinkimų rezultatų dar gali tekti palaukti ne vieną dieną ir būtent dėl to mes nusprendėme šiek tiek suteikti jums tokią laidą, apie kurioje mes pakalbėsime apie viską, ko galime laukti, papilosofuoti. Jūs taip pat komentaruose galite rašyti tai, kas jums rūpi. Mes pasistengsime atrinkti įdomiausius dalykus, kurie galbūt jums yra svarbiausi, jeigu pasikartos daug kažkokių dalykų. Taip pat galite galbūt ir komentuoti Facebook'e, ką palaikote labiau. Tas irgi taip pat yra įdomu, kuris kandidatas galbūt jums prie širdies. Neatsižvelgsite Jungtinių valstijų rinkėjai, bet vis tiek yra įdomu mums ir įdomu jums. Taigi ačiū, kad žiūrite, kviečiu dvi valandas būti su mumis ir Laisvės televizija. Na, o aš tada iš karto keliauju į pirmąją dalį, kurią mes šiek tiek bendrai pakalbėsime su politologu, Rytų Europos studijų centro direktoriumi Linu Kojala. Tai labas vakaras, Linai, aš iš karto norėčiau užduoti tokį klausimą. Jums tai yra, kuris Jungtinių valstijų dėmesys rinkimams JAV, ne tik Jungtinių valstijų žiniasklaidos, apskritai pasaulio žiniasklaidos, yra didelis visada, bet šį kartą atrodo, kad jau yra patys svarbiausi rinkimai, jau pats NBA finalas, kaip sakoma, ar ne? Tai kodėl, Linai, taip yra? Kodėl šie rinkimai yra laikomi tokiais svarbiais? Šias labas vakaras, manau, kad labai įdomi naktis mūsų laukia ir tie rinkimai yra tokie įdomus ir tokie svarbus, nes kandidatai siūlo visgi skirtingas Jungtinių valstijų vizijas. Labai daug konkrečių politikos pasiūlymų arba tų idėjų, kaip būtų keičiamos mokesčių sistemos ir panašus dalykai mes negirdime ir daugiau turbūt matome kalbas apie tai, kad Donaldas Trumpas siūlo ir toliau šalį sukti konservatyvesnių kelių, šalį sukti galbūt didesnės fragmentacijos, kuri jam yra pakankamai politiškai palanki kelių. Tuo metu Joe Bidenas tarsi nori atkurti tai, kas buvo prarasta jo supratimo, atkurti amerikietišką dvasę, sutelktumą, parodyti, kad yra įmanomas konsensusas ir kad jis gali būti to konsensuso vedlys. Tai būtent tos vizijos turbūt šiandien kaunasi viena su kita ir abiems stovykloms atrodo, kad jeigu jie pralaimės, tuomet šalis ims sprūsti iš rankų. Tai va, tas labai įdomu iš tiesų. Jungtinių valstijų, man teko vasarą ir rudenį matyti kelias apklausas apie būtent tai, kas Jungtinių valstijų rinkėjams lūpi labiausiai. Ir kalbam apie didžiulį susiskaldimą ir fragmentaciją Jungtinėse valstijose. Tai netgi apklausose dažnai matomsi, kad skirtingų kandidatų rinkėjams rūpi labiausiai skirtingi dalykai. Ar ne? Tai yra demokratams labiau rūpi sveikatos apsauga, tie, kurie labiau nori linkę balsuoti už demokratus, jiems labiau rūpi sveikatos apsauga, tokie dalykai kaip ir juododžių teisės, Black Lives Matter judėjimas, konservatyviesams respublikonų rinkėjams, jiems labiau rūpi aukščiausiasis teismas, teisėsauga ir kiti dalykai. Imigracija turbūt yra numeris vienas dalykas. Tai kas, ar yra dalykai, kurie galbūt klausimai, kurie vienytų rinkėjus, ar vis dėlto abu kandidatai stengiasi kažkaip į savo bazes labiau koncentruotis?
Be abejo, kandidatai stengiasi koncentruotis į savo pagrindinį elektoratą. Galbūt Joe Bidenas dar turi tikslą prisivilioti kiek įmanoma daugiau centre esančių rinkėjų, potencialiai galbūt balsavusių už Donaldą Trumpą arba bent jau svarstančių tą daryti, bet galbūt nematančių Joe Bideno asmenyje kraštutinio kairiojo politiko ir todėl galbūt galinčių nukreipti balsus tą linkmę. Yra turbūt kelios temos, kurios vienytų Jungtinių valstijų gyventojus, nors mes koncentruojamės į polarizaciją. Vis tik tai tokios temos galėtų būti pirmiausiai kariuomenė. Na, pagarba Jungtinių valstijų kariams yra didelė ir nors demokratai galbūt svarstytų, ar reikalingas toks didelis gynybos biudžetas, koks yra Donaldo Trumpo valdymo metais, vis tik tai ko gero drastiškai ši kryptis nesikeistų, bent jau netaip staigiai. Kitas veiksnys, aš manau, yra Kinija ir tai aktualu jau už tarptautinių santykių perspektyvos. Jeigu pasižiūrėtume tas pačias nuomonę apklausas, tiek respublikonai, tiek demokratai pripažįsta, kad Kinija nėra draugiška jungtinėms valstijoms valstybė pagal daugelį parametrų arba aspektų nuo ekonomikos ir technologijų iki vertybių ir geopolitikos. Ir nors stilistika, ko gero, šių dviejų lyderių turėjo mini Trumpą ir Bideną, Kinijos atžvilgių galbūt skirtusi, bet ta strateginė laikysena, ko gero, turi platų sutarimą. Na ir trečias aspektas, aš visai manau, kad turim pabrėžti Jungtinių valstijų strateginės laikysenos konsensusą. Kai kalbame apie NATO, kai kalbame apie įsipareigojimus sąjungininkams, nepaisant galbūt atskirų Donaldo Trumpo pasisakymų Twitter tinkle, vis tik tai visi balsavimai kongrese iš esmės sutraukdavo abiejų partijų absoliučias daugumas ir tai turėtų mus džiuginti bei na, nuraminti tuo aspektu, kad Jungtinių valstijų užsienio politika nepaims taip staigiai ir nepasikeis, net jeigu keisis arba nesikeis šiuo atveju Jungtinių valstijų prezidentas. Labai, Linai, įdomi dalyką pastebėjote, kad Jungtinių valstijų kongresas iš tiesų, ypač kalbant, pavyzdžiui, apie sankcijas Rusijai, buvo toks dalykas, kada uždėjo net vadinamą į bloką, kad dabar sankcijų Rusijos yra įrašytos į įstatymą ir jų prezidentas negali panaikinti be kongreso pritarimo. Ir visą laiką argumentuoja politologai, kad Jungtinių valstijų stabdžių ir balansų sistema veikia puikiai, ta checks and balances sistema, bet čia yra kitas klausimas, ar Jungtinių valstijų kongresas tada turi veikti šiek tiek kaip koks nors, na, prilaikyti Donaldą Trumpą, kuris ne tik Twitter žinutėmis, bet pavyzdžiui 2017-aisiais per susitikimą Briuselyje NATO viršūnių, taip pat labai karštai sukėlė audras viduje, iš paskutinio NATO viršūnių susitikimo Londone jis išvyko, nes jie apkalbinėjo. Tai labai įdomus dalykas, ar Jungtinių valstijų kongresas turės pakankamai galių imtis kažkokių sprendimų užsienio politikoje ypatingai, jeigu, sakykime, prezidentas nenorės imtis to, kas būtent yra na, jo galius perspektyvoje. Na, be abejo, prezidentas visų pirma turi dėmesio galę, ta prasme, kad į jį sukoncentruotos visos kameros, jo kiekviena žinutė nuskamba po visą pasaulį. Jeigu prezidentas nuspręstų pareikšti, ką nors labai radikalaus, pavyzdžiui, kad mes paliekame NATO, turbūt nelabai svarbu, ar iš tikrųjų Jungtinės valstijos imtųsi teisinių procedūrų, kad tą padarytų, bet tokio pareiškimo pakaktų, kad alijansas gerokai susviruotų. Bet net ir šioje srityje kongresas tikrai priėmė sprendimų, kurie mums yra labai svarbus ir aktualūs. Pavyzdžiui, vienas iš tokių yra gynybos pagrindinėme įstatyme kasmetinėme numatyti, kad negali būti naudojamos šalies biudžeto lėšos, kad būtų įgyvendintas kažkieno priimtas sprendimas nutraukti narystę alijansą. Tai yra punktas numeris 1242, jis yra labai svarbus Lietuvai ir tuo pačiu vėlgi apribojantis šiek tiek prezidento iniciatyvos teisę, jeigu jis ją tokią turėtų. Kol kas reikia pripažinti, jo kritika NATO alijansui nebūtinai virsdavo konkrečiais sprendimais, kuriuos jisai siektų kryptingai įgyvendinti. Kitas labai įdomus dalykas, galbūt daugeliui rūpi, tai yra rinkėjų apklausos, nes nacionalinėse apklausose Bideno persvara tikrai yra užtikrinta, bet Jungtinėse valstijose dėl jų rinkėjimų sistemos, vėliau šiek tiek apie ją pakalbėsim, tas bendras populiarus balsavimas vadinamasis nėra toks jau svarbus, kas buvo 2016, kai Hillary Clinton surinko beveik 3 milijonais daugiau balsų. Tai man būtų įdomu, ponia Kojala, sužinoti, ar šiais metais, nes kas galbūt 2016 visus nustebino, tai vadinamasis Trumpo rėmėjų drovumas, kada apklausose galbūt šiek tiek bijojo prisipažinti, kad nori balsuoti už Donaldą Trumpą, ypatingai raktinėse valstijose žmonės ir vėliau tiesiog balsavo už Donaldą Trumpą rinkimų dieną. Ar dabar 2020-aisiais galima tikėtis to paties, kad būtent galbūt rinkėjai nenori pripažinti, kad remia Donaldą Trumpą, bet iš tikrųjų jį nuoširdžiai ir nuosekliai remia?
Na, daug kas iš ekspertų, kurie rašė šiomis temomis ir akademinius darbus, mano, kad šiais metais drovumas nebus reikšmingas faktorius ir jisai gana akivaizdžiai matosi net ir gatvėse, kur Trumpo remėjai tikrai nesibaimina būti su Trumpo kepuraitėmis, nesibaimina važiuoti su Trumpo vėliavomis, nesibaimina demonstruoti, ką palaiko šiuose rinkimuose ir tai jau skiriasi nuo 2016 metų konteksto, kai to matėme gerokai mažiau. Tai to drovumo nėra tiek daug, ko galbūt yra ir kas sociologams visuomet yra iššūkis, tai yra, kad pasiekti dalį Trumpo elektorato ir įtraukti jį į reprezentatyves apklausas yra pakankamai sudėtinga. Na, pavyzdžiui, jeigu Trumpo rinkėjas yra dažnai gyvenantis regionuose ar netgi kaimiškose vietovėse, vadinasi, reprezentuoti tokius gyventojus sociologams tiesiog iš techninės perspektyvos dažnai yra sudėtingiau. Jos sunkiau pasiekti telefonu, jie rečiau, kada apskritai nori bendrauti su tyrėjais, tai irgi galima pastebėti. Vadinasi, ir tas reprezentatyvumas sociologiniuose tyrimuose gali arba turi potencialą šiek tiek nukentėti. Bet aš visuomet pabrėžčiau turbūt labai svarbų dalyką. Mes turim atskirti sociologinės apklausas ir tyrimus, ypatingai atskiruose valstijose, nuo vadinamųjų statistinių modelių, kurie yra labai populiarūs ir tikrai labai daug didelių bendrovių, skaitant The Economist, 538 ir kiti turi tos modelius, kuriuos dažnai mes cituojame, sakydami, kad pavyzdžiui, na, pasak 538, dabar Bidenas turi 89% galimybę laimėti. Bet visgi tai yra modelis, kuris remiasi atskirų valstijų apklausų agreguotais duomenimis. Bet jeigu žvelgime į kiekvieną valstiją atskirai, pamatytume, kad ten yra viskas daug įdomiau. Ir jeigu, pavyzdžiui, Pensilvanijoje Bidenas pralaimėtų, aišku, tokio rezultato mums tektų laukti dar bent keletą dienų dėl valstijos skaičiavimo ypatumų, iš karto tame statistinėme modelyje favoritų taptų Donaldas Trumpas. Tai tikrai reikia nagrinėti labai atidžiai apklausas, vertinti, kurios yra iš jų laikomas patikėsnėmis, o kitos, kurios galbūt yra šiek tiek mažiau vertinamos kaip tokios, nes yra galbūt turinčios sąsajų su politinėmis partijomis ir jau tuomet bandyti daryti išvadas. Kitas labai dar trumpai, ponia Kojala, jūs visi mes jau, aš šiek tiek užsiminiau, kalbame apie tas kovos lauko arba tas sviruojančias valstijas, kurios ir labai nulems didelį vaidmenį, turbūt garsiausius minimus Florida, ar ne, šiais metais tapo ir Arizona, Teksasas net techniškai kelis kartus buvo taip pat minimas prie tų sviruojančių valstijų, nors istoriškai tvirtas yra respublikoniškas kraštas. Tai man būtų įdomu sužinoti, ką jūs siūlote, kas jūsų manimu bus esminės valstijos, kurios gali būti sužaisti lemiamą vaidmenį, kurios gali sukelti ir problemų vėliau, pavyzdžiui, Donaldas Trumpas ketina galbūt ir žada skųsti gal kaip kurios rezultatus aukščiausiam teismui ir taip toliau. Tai kokios tos valstijos, į kurias reikėtų atkreipti dėmesį mums ir visiems žiūrovams labiausiai šią naktį ir rytoj ryte? Iš ties, aš manyčiau, kad yra keturios valstijos, kurių rezultatai bus daugiau mažiau, bent jau tai prognozuojama aiškus, maždaug anksti ryte Lietuvos laiku rytoj. Tai yra Florida, taip pat tai yra Georgija, tai yra Arizona ir Šiaurės Karolina. Iš esmės, visas jas Donaldas Trumpas turėtų laimėti, jeigu nori išlikti tame kelyje į pergalę arba kelyje į antrąją kadenciją Baltuosiuose rūmuose. Jeigu bent vienoje iš šių valstijų respublikono rezultatas yra prastesnis, tuomet galimybių, kuriomis jisai galėtų naudotis tam, kad būtų perrinktas, tikrai bus gerokai mažiau. Tai nepaisant to, jog mes turėsime labai fragmentišką vaizdą, bet kuriuo atveju rytoj ryte, nes didžioji dalis valstijų dar nebus suskaičiavusi rezultatų, įskaitant ir tokias labai labai svarbias valstijas kaip Pensilvanija, vis tik tam tikrų indikacijų turėsime, ar viskas krypsta į Bideno pusę, ar panašu, jog Donaldas Trumpas ir vėl paneigia daugelį apklausų ir rodo geresnius rezultatus, kurie tikrai jam dar negarantuos išrinkimo antrai kadencijai, na, bet bent jau tikrai nuteiks emociškai pakiliai. Tai ačiū labai, ponia Kojala, jums ir mes dabar trumpam kviečiu jūs pasižiūrėti, daug mes kalbame, nes nežinome, kokiagi yra ta jungtinių valstijų rinkimų sistema, kas tie rinkikai, kodėl viskas vyksta, tai kviečiame trumpai pažiūrėti aiškinantį video, kuriame mes bandėme trumpai paaiškinti apie tai, kas yra rinkikai, kodėl tai svarbu ir kas yra būtent tos kovos lauko valstijos. 2016 metų prezidento rinkimuose Donaldas Trumpas surinko beveik 3 milijonais balsų mažiau už demokratų kandidatę Hillary Clinton, tačiau tapo 45-uoju jungtinių valstijų prezidentu. Taip nutiko todėl, kad jungtinėse valstijose prezidentą techniškai renka ne gyventojai tiesiogiai, o rinkikų kolegija. Taigi, kas yra rinkikų kolegija?
Tokia rinkimų sistemos dalis atsirado baiminantis, kad paprasti gyventojai gali išrinkti nekompetentingą lyderį arba populistą. Kolegija iš esmės yra grupė žmonių, kurie praėjus keletai dienų po rinkimų rezultatų paskelbimo ir balsuoja už prezidentą. Kiekvienai valstijai suteiktas tam tikras rinkikų skaičius, kuris prieš daug metų buvo apytiksliai skaičiuotas pagal gyventojų skaičių. Rinkikų kolegija iš viso sudaro 538 žmonės. Daugiausiai turi Kalifornija – 55, o mažiausiai – Vajomingo, Šiaurės Dakotos ir Aliaskos valstijos – po 3. Tiek pat priklauso ir valstijos statuso neturinčiai sostiniai Vašingtonui. Kolegija taip pat turėjo išlyginti mažųjų valstijų svorį renkant federalinės valdžios vadovą. Bėgant metams ir keičiantis demografiniai padėčiai, rinkikų skaičiai nesikeitė, todėl mažų valstijų įtaka pasidarė dar didesnė. Vajomingo valstijoje, kurioje gyvena kiek daugiau nei pusę milijono žmonių, vienas rinkikas atstovauja apie 192 tūkstančius rinkėjų, o Kalifornijoje, kurioje gyvena beveik 40 milijonų žmonių, vienas rinkikas atstovauja 727 tūkstančius rinkėjų. Norint laimėti prezidento postą, reikia surinkti mažiausiai 270 rinkikų. Būtent dėl šio magiško skaičiaus ir vyksta lenktynės. Kitas Jungtinių valstijų rinkimų sistemos išskirtinumas yra daugumoje valstijų galiojanti winner takes all sistema. Tai reiškia, kad laimėjusiam kandidatui atitenka visi tos valstijos rinkikai, nepaisant pergalės dydžio. Įsivaizduokime, kad kova vyksta Floridos valstijoje, kuri turi 29 rinkikus. Nepaisant to, ar kandidatas surinks 90% balsų, ar vos vienu balsu daugiau už kitą, nugalėtojų atitenka visi 29 rinkikai. Dėl to, per pastaruosius 5 prezidento rinkimus nugalėtojų net 2 kartus tapo kandidatas, surinkęs mažiau balsų. Būtent todėl štabai savo rinkimų kampanijų strategijas koncentruoja būtent į vadinamasias neapsisprendusias arba kovos lauko valstijas ir gerokai mažiau dėmesio skiria valstijoms, kurios tradiciškai, užtikrintai ir daug metų balsuoja už tą pačią partiją. Jeigu nei vienam kandidatui nepavyktų surinkti 270 rinkikų, tuomet kas taps Jungtinių valstijų prezidentu spręs atstovų rūmai. Tiesa, per visą istoriją taip yra buvę tik vieną kartą – 1824-aisiais, kuomet 4 kandidatai pasidalijo rinkikus ir niekas nesurinko reikiamos daugumos. Šiais laikais, kai dominuoja 2 politinės jėgos, toks scenarijus beveik neįmanomas. Patikiuosi, kad po šio vaizdo įrašo jums pasidarė bent kažkiek aiškiau apie tai, kas yra rinkikai, kas yra rinkikų kolegija, kodėl tai svarbu, kodėl vienaip ar kitaip kandidatai savo rinkimų kampanijas dažniau koncentruoja į tam tikras valstijas, o ne į kažkokį tai bendrą žmonių balsą. Dabar aš šiek tiek, dabar mes susisieksime su Lietuvoje esančiu Jungtinių valstijų ambasadoriumi Robertu Gilchristu ir kalbėsime su juo angliškai, taigi televizijos žiūrovus kviečiu taip pat pasiklausyti. Good evening, Mr. Ambassador. How are you doing tonight? It's great to be here. I'm doing fine, watching what's going on in the U.S. Very anxiously, but it's a good evening. Yeah, the whole world is watching anxiously as well. We want to talk to you about not just the presidential race, but not a lot of people know that, but there are a lot of important Senate seats for grab, the control of the House of the Senate could change, maybe swing from the Republican majority as it is right now to maybe a Democrat majority. So can you tell us about why the Senate race is so important? Well, I mean, the Senate is important because right now, as you may know, the Democrats actually control the House of Representatives. And the Republicans control the Senate. So we have a split legislature. Which is often the case. And throughout history, there have been many times when they've been in the hands of different parties. The Senate has a lot of authority. It confirms senior officials like myself, such as ambassadors, judges, and ratifies treaties. And every piece of legislation must go through the House of Representatives and through the Senate. If former Vice President Biden were to win and to have a Democratic Senate with a Democratic House of Representatives, it would make it a lot easier for him to push through whatever his agenda might be. If President Trump wins and there's now a Democratic Senate, it'll mean that there's a much stronger check on him, and I think it would be more difficult for him, and he'd have to look for ways to compromise with the Congress in order to pass legislation.
But, you know, there are lots of different outcomes. Right now, the Senate has 53 Republicans and 47 Democrats, or 45 Democrats, and then two from other parties who are in coalition with the Democrats. And so they need to pick up, at least if the Democrats were to take control of the Senate, they would need to pick up at least three seats to have a tie. And in the event of a 50-50 division in the Senate, then the vice president actually is a tiebreaker. And then the party of the president essentially has the majority. So they need to pick up at least three, but I would imagine that the Democrats would be pushing for more. And similarly, the Republicans will be doing their best to try to prevent that from happening. This year, there are a lot more Republican seats that are quote unquote less safe that are under consideration or that are considered the possibilities for either party. And so there's a really tough fight in a lot of states, Michigan, Colorado, North Carolina, Iowa, South Carolina. There are actually two seats in Georgia that are being run right now. And Georgia has a unique system where the top two winners in the election then go to a runoff in January, unless one of them gets to 50%. And so we could see additional Senate elections in early January. And then there are other Senate seats that are slightly wild cards that might show up and surprise folks. Kansas, Alaska. It's been a really contentious campaign from what I've seen from afar. Yeah, the other very important thing that we don't understand why it is important, it's mail in voting, right? And President Trump told that he's skeptical of mail in voting and early voting, and he said that millions of people may vote illegally and so on. But how can you tell us about how different is, you know, the counting, the system in each state? Because it is different in each state. The mailing voting, everything is a bit different, right? Well, essentially what you've got in the U.S. is 51 different elections. I say 51 because the District of Columbia is also included in that. And really the responsibility for these elections is devolved to the states and to localities. And this year, and it's not simply because of COVID, but this year mail-in voting has become much more popular and voting early. And this has been part of a trend that's been going on in the U.S. for quite some time. And then a number of localities look for additional ways to be accommodating to voters so they could still vote in a safe manner. The result has been that roughly 100 million people will have either voted early in the United States or voted by mail. The early votes, I think, are a little bit easier to tabulate, but the mail-in votes take time. And in some states like Florida, election officials will actually begin counting early. And so very early on, we're likely to see a roughly final vote in Florida. Perhaps even I guess early morning our time. Although we've seen what's happened in Florida in the past, so if it's very close, it's likely to take longer. Yeah. But in other states, they're not going to start counting the ballots until after the polls actually close. So that'll be Pennsylvania in particular, and Michigan and Wisconsin, which are all really important swing states. And according to what I've read, if Vice President Biden were to win the election, he would really need to probably secure those three, although there are other routes as well. And so those are going to be, particularly Pennsylvania, there are going to be the states that are focused on. But it also means we might not know who has won this election for even several days. So even if Florida comes out early, and if it comes for former Vice President Biden or for President Trump, it's still far too early to know. And you can't entirely guess what's going to happen in another state by what's happened in some of the early states that are going to come out. So it's going to be a very interesting election for us, but it might be going on for a few days.
Thank you, Ambassador, for joining us. You will be joining us as well in this broadcast a couple of times later. So thank you for now on. Na, o su televizijos žiūrovais toliau kalbame lietuviškai ir tikiuosi, mano anglų kalba jūsų neišgazdino ir jūs sugebėjote suprasti, ką mes kalbėjom. Nu, ambasadorių tai tikrai sugebėjote suprasti. Ir dabar mes turėtume pakalbėti apie kitą dalyką, kuriam galbūt šiais metais buvo mažiau skirta dėmesio, tai yra rinkimų kampanija, kokia ji buvo ir ją mums patarti padės Aidas Puklevičius ir Mykolas Katkus. Tai labas vakaras ir aš galbūt iš karto norėčiau jūsų abiejų po vieną paprašyti jūsų manimų įvardinti, kodėl ši rinkimų kampanija, konkrečiai kampanija, yra ir buvo išskirtinė. Tai ponia Puklevičiu, jūs galite pradėti. Taip, ji tikrai nebuvo išskirtinė, kadangi pirmas dalykas, jūs mane užmutinot prieš tai, tai aš dabar atsimutinau, dabar galiu išsigyti. Gerai, dabar viskas yra. Tikrai, jeigu mes palikytume pirmą kartą, kai buvo išrasta tikroji, ta vadinamoji negatyvioji reklama, kai buvo prezidentinė kampanija tarp Barry Goldwater iš Respublikonų partijos pusės ir Lyndono Johnsono iš Demokratų partijos pusės, kai buvo tas garsusis klipas Daisy Clip, kuriuo buvo parodyta mergina, kuri skina ramunėlės ir po to jos fone pasirodo atominis grybas ir šalia jo užrašas, kad tai yra tas atvejis, kai negalima laukti namuose, balsuokite, prasidės branduolinis karas ir Baris Goldwateris susprogdins visą planetą. Tai buvo tikrai efektyvi reklama. Po to šiais metais, tai man vienas dalykas, kuris galbūt išskirtinis, tai buvo tai šitie chuliganai iš Lincoln Project, yra atskilėliai nuo Respublikonų partijos, vadinamieji Never Trumperiai. Žmonės, kurie anksčiau dirbo su vairiais Respublikonų partijos kandidatais, dirbo jų strategais, konsultantais ir jie šį kartą padarė tikrai nemažai linksmų klipų, kuriuos dažniausiai leisdavo per Fox televiziją, ne tik tam, kad pakeistų rinkėjų nuomonę apie tai, už ką jo balsus, bet kad persintų pasi Trumpą ir labai gerai jis sugebėjo parodyti, kad sugeba tai padaryti, nes jis nuolatos jos reaguodavo, vadinamas visus jos ar tai Convey, ar tai Millerį, ar tai tą patį Billy Crystal, žodžiu, tos buvusius garsius establishmento respublikonus, išdavikais, loseriais ir panašiais vardais. Tai šituo atžvilgiu galbūt, nes daugiau tai vienintelis kitas išskirtinis dalykas, nu, kitoks, sakysime, važinėjimo skleimo su rinkėjais būdas, kuris ilgą laiką buvo, ir Bidenas taip pat galo laikėsi, kad mažose grupelėse arba laikantis netgi iš viso virtualaus bendravimo su jais, ilgas laikas jo sėdėjimo vadinamajame bunkerį irgi bendravimas tik per nuotolį. O Trumpas ilgą laiką labai kentėjo nuo šito liko, po to vėl grįžo prie savo masinio mitingų oro uostuose ištuštėjęs ir panašiai, kur girdavosi 50 tūkstančių surinkamų žmonių. Bet šiaip sakyt, kad būtų buvusi nukalta kažkai ypatingai įtaigi ir skirtinga žinutė, kuris skirtusi nuo to, kas buvo prieš 200 metų, 1800 metais, kai kandidatavo Jonas Adamsas ir Thomas Jeffersonas, tai tikrai nepasakyčiau. Tiesiog, nu, tiesiog pili ant oponento visą įmanomą išnestą kompromatą, išnestą sugalvotą ar dar ką nors ir tikiesi, kad jis ant tavęs neišnest. Daugiau tai nelabai kažkas pasirodė. Kitas, jūs užsiminėt apie tos klasikinius respublikonus, kurie perėjo galbūt į demokratų pusę, sakydami, kad jie gina tą tradicinę Ameriką ir jos vertybės. Tai aš dabar kviečiu pasižiūrėti tokio neseniai respublikonų, tiesa, kad nėra gal iki galo aišku, kas jinai užslypi, bet yra toks Lincoln Project. Yra naujos kartos organizacija, kurios tikslas buvo konkrečiai pakenkti Donaldui Trumpui ir apskritai visam jo judėjimui, bet tai nėra niekaip susiję bent jau viešai su Joe Bidenui. Tai būtent jų reklamos galbūt buvo išskirtiniausios, tai pažiūrėkime dvi garsiausias jų reklamas, populiariausias ir vėliau aptarsimės. In the early hours before D-Day, General Dwight D. Eisenhower prepared an announcement that, thankfully, he never had to make. Our landings in the Normandy area have failed to gain a foothold, and I have withdrawn the troops. Great leaders prepare for every eventuality. They hope for the best, but they prepare for the worst. The troops did all that bravery and devotion to duty could do. And if any blame or fault attaches to the attempt, it is mine alone. Today, America faces new crises with new leaders. You did disband the White House pandemic office. Yeah, I didn't do it. We have a group of people. Yeah, no, I don't take responsibility at all because we were... Isn't it time America returned to a different kind of leadership? The Lincoln Project is responsible for the content of this advertising.
Don't cry for me, White House staffers. The truth is I will infect you. All through my tweeting, my mad existence, I broke my promise, won't keep my distance. I always say too much, never mind the thousands of lies I have told to you. As for wearing masks and acting sane, that is nothing that I will ever do. So don't cry for me, Secret Service. Though COVID might just well kill you. While on my joyride, I spread the virus. I broke my promise. Won't keep my distance. The Lincoln Project is responsible for the content of this advertising. Tai ponia Puklevičiau, vėl klausimas jums tada. Tokios vat reklamos, kurios nėra susijusios galbūt su rinkimų kampanijomis, nes jos pražiūrėtos vien YouTube platformoje yra po dešimtimis milijonų kartų, tai kokios gali įtaką turėti, juo labiau už tų klasikinių žmonių iš šalies ir taip pat jos socialiniuose tinkluose, kokie jų turi įtaką ir socialiniai tinklai apskritai. Aš bijau, kad tos reklamos turi daug galimybę papulti į Kanų auksinių liūtų apdovanojimus ir net nėra, tai jau dabar išnekama, kad Lincoln Project komanda turi potencialo įkurti ateityje mediją bendrovę, kuri užsiminėtų būtent reklamomis, panašiais dalykais ir panašiais projektais, nes patys, kad kurį potencialo Hebra tikrai turi. Bet ar tai galės paveikti rinkėjus, nu nebent kažkokią dalį neapsisprendus ir dar kas, nes šitie rinkimai kaip niekad buvo tokie, kur buvo nuo pat pradžios buvo labai aiškiai atžymėtos demarkacinės linijos. Čia yra tie ir kova vyksta dėl, kaip žmonės skirtingai išneka, nuo 10-12% neapsisprendusių žmonių. Ar juos gali patraukti tokiamis reklamomis, ypač kad ne kiekvienas žmogus galėtų įvardinti ir Dwightą Eisenhowerį ir prisiminti, kad jis vadovavo sąjungininkų išsilaipinimui Amerikoje, kad po to buvo prezidentu dar du kartus ir kad jis būtent Dwightas Eisenhoweris pasakė frazę visiškai priešingą tam, kaip šneka Trumpas, kad ta diena, kai Amerika patikėję savo likimą vienam žmogui ir nesikliaus pati savimi, tai bus Amerikos pabaiga. Tuo tarpu Trumpas šneka, aš esu vienintelis, kuris galės jų išgelbėti, aš esu vienintelis, kuris stovi tarp jūsų ir chaoso. Nu, tai galima ir tas frazes jau prisiminti. Lygiai taip pat, kaip, ar nežinau, ar daug žmonių įvardintų, kad šita Evitos arija atlikta iš Andrew Lloyd Webberio atinkamą pavadinimo muziklą, kuriame kažką filmuotoj versiją atliko vaidmenį Madoną, ar jie prisimins, kad tai yra irgi Argentinos prezidento Perono diktatoriaus žmona ir jos tragedija yra rasta paralelė. Jos daugiau suteikia daugiau intelektualinio peno juoko ir dar ką nors negu gali būti panaudotas kaip labai efektyvus rinkiminės kampanijos žinutė ar jos instrumentas. Pone Katkau, dabar aš jūsų norėčiau paklausti apie vieną labai svarbų dalyką, tai yra pandemija. Ir būtent rinkimų kampanija pandemijos metu. Labai stipriai skiriasi prezidento ir kandidato į prezidentus Joe Bideno žinutės. Taip pat ir mitinguose matėm apskritai visai kitaip susirinkus žmonės, visai kitokius dalykus, tai yra vienur žmonės masiškai susibūrė grupėmis be kaukių, rėkia ir nesilaiko atstumo, pats prezidentas sako, kad viską įveiksime ir viskas bus gerai. Joe Bidenas ėmės ypatingų saugumo priemonių, tai kokią tai įtaką gali turėti kampanijai, ar tai vis dėlto tiesiog į bazę savo nukreipta ir viskas? Ar girdit mane dabar? Aš norėčiau biškį pakomentuoti, nes man reikia Aidas, truputėlį, aš nelabai norėčiau sutikti su Aido nuomonė apie Lincoln Project reklamas. Ar būtų galima truputį pasakyti? Negirdime pono Katkaus. Tai... Ar girdite mane dabar, prašau? Ne, negirdime. Kažką trumpai taip girdime, bet... Dabar, ar dabar gal girdime? Dabar puikiai girdime.
Tai dabar norėčiau labai pasisakyti trumpai pradžioje apie Aido pasakymus, nes aš visiškai nesutinku su to, kas pasakė. Lincoln Project buvo pati efektyviausia reklaminė kampanija. Dėl to, kad Aidai, kai tu kalbi apie bendrai poveikį žmonėms, tu kalbi apie bendrai visą poveikį visam rinkiminiam elektoratui. Tai tas rinkiminis elektoratas šiuo atveju, jis yra visiškai absoliučiai netargetas šitos reklamos. Eina kalba apie tai, kad Donaldas Trumpas praeitą kartą rinkimų kampaniją laimėjo maždaug 100 000 žmonių, kurie balsavo vienaip arba kitaip pusę. Kitaip tariant, tam, kad atkovoti Pensilvaniją, Michiganą ypatingai, arba laimėti pergalę Arizonoje, ar apginti Minneapolį, arba laimėti pergalę Floridą, mes kalbam ne apie 100 000, ne apie milijonų žmonių, mes kalbam apie 10 arba netgi kartais 700 arba panašiai žmonių, kiek užtenka, kad vienoje valstijoje laimėtų vienas arba kitas kandidatas. Tai Lincoln Project kampanija buvo turbūt labiausiai nervinusi Donaldo Trumpo ir jo štabo kampanija, kadangi jinai taikėsi į kaip tik tą tipažą respublikonų, kurie nusivylė nuo respublikonų partijos, nusuko nuo respublikonų partijos, vertybių vedami, dėl to, kad Donaldas Trumpas jiems nepatinka. Praeituose rinkimuose toksai Evanas McMullenas, jisai buvo buvęs kariškis ir mormonas, jisai Jutoje surinko netgi 20 kelis procentus balsų, taikėsi būtent į tą pačią auditoriją ir jisai Jote surinkti keli procentai balsų, jie kai kurios vietose būtų galėję kartu su Jill Stein balsais pakeisti prezidentūrą, atiduoti prezidentūrą būtent Hillary Clinton. Tai tokie maži veiksmai kaip Lincoln Project, jie tikrai yra vertingi, veiksmingi ir jie tikrai yra nukreipti labai nišinę mažą auditoriją, kuriai reikia padėti apsispręsti. Dabar kalbant apie tos visus COVID aspektus, tai kaip tik neseniai skaičiau Viskonsino, tokius ten buvo keli straipsniai apie Viskonsiną. Viskonsine šiuo metu COVID epidemija pagaliau atėjo, ten yra nebe trečioji, bet kokios pirmoji didžiulė banga. Ir Viskonsinas yra viena, kaip žinom, iš tų valstijų, kurie kartu su tomis vidurio vakarų valstijomis lems rinkimų rezultatus. Viskonsine, na, natūralu, kad kai siautėja virusas, daugelis žmonių nusivylė nuo prezidento, kuris, kaip dabar jau Amerikoje yra sakoma, sugebėjo apkrėsti 30 000 žmonių vien tik taip per savo mitingus. Kitaip tariant, jis važiuoja į mitingus, renkasi daug žmonių, be kaukių, nesisaugo, ir vėliau tai žmonės serga, suserga ir netgi dalis miršta. Tai tokios vietose kaip Viskonsinas, na, ta Trumpo tokia, kaip čia pasakyta, tokia visiškai žaidimas su likimu visiškai 100%, jisai tikrai yra pavojingas ir iš pirmo žvilgsnio tikrai jam yra nenaudingas. Klausimas turbūt yra kitas, klausimas, kuris turbūt yra pagrindinis, tai Donaldas Trumpas prastai tvarkosi su pandemija, taip pripažįsta 65, o kartais net ir 70% visų Amerikos gyventojų. Tačiau ar tai taps pagrindiniu dalykų, dėl ko už Donaldo Trumpo kandidatūrą žmonės nebalsuos, čia yra klausimas. Kai kurios visuomenės grupės tokios, pavyzdžiui, kaip vyresni gyventojai, kurie natūraliai turi labiau saugotis, nes jų mirtingumo tikimybė yra pati didžiausia, jie rodo ženklus, kad jie didžiuliais kiekiais perėjo iš demokratų stovyklų, iš respublikonų stovyklos ir planuoja balsuoti už Donaldą Trumpą. Bet už Joe Bideną bent jau tai rodo apklausos. Kita grupė, kuri taip pat labai rūpinasi sveikata, yra moteris, ypatingai priemiesčiuose gyvenantis viduriniosios klasės moteris, kurios taip pat palyginus su praeitą rinkimų kampaniją planuoja balsuoti už Joe Bideną, būtent didelė dalim dėl tos priežasties, kad tas koronaviruso neigimas ir sakymas, jis taip pat išnyks, ir Faučio toksai niekinimas, kvietimai atleisti Faučio, kaip neseniai nuskambėjo paskutiniuose mitinguose, jie tikrai nėra geriausias būdas, kaip bendrauti su auditorija, jiems tai yra šiuo metu svarbiau negu visi kiti aspektai. Tačiau labai didelė dalis rinkėjų, kaip pasitiko ir praeitą sykį, niekam nepatinka, kad Donaldas Trumpas apšnekinėja moteris persirinkimo kambaryje, bet tai nėra pagrindinis dalykas, dėl kurio žmonės balsuoja arba nebalsuoja už prezidentus. Yra kitų aspektų, tokių kaip konstitucinio teismo, aukščiausio teismo teisėjų skyrimas arba ekonominiai dalykai ir panašiai. Ačiū labai, ponia Katkau, už tikrai išsamų ir gerą atsakymą ir net ir labai ačiū, kad pakomentavote Lincoln Project reklamas. Na, o mes dabar judame toliau ir šiek tiek norėtume jums padėti susivokti vis dėlto, kas yra Donaldas Trumpas ir kas yra Joe Bidenas. Abu jie galbūt kaip žmonės, kaip asmenybės, savotiškus jų portretus. Tai aš ir vėl sveikinuosi su politologu ir Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala, kuris man padės pristatyti ir nepadės, jis pats pristatys būtent tai, kokie yra šie žmonės. Tai ponia Kojala, trumpai apie, jeigu įmanoma trumpai išsiduo, apie Trumpą ir vidurį nakties pažadintas, galėtumėt pasakyti kokią valandos paskaitą. Bet jūs taip trumpai papasakote esminius jo asmenybės bruožus apie patį Donaldą Trumpą ir apie Joe Bideną. Kuo jie skiriasi, kuo panašus?
Skirtumų turbūt labai daug. Visų pirma, Donaldas Trumpas nėra politikas ir bando tą pabrėžti. Aišku, po 4 metų Baltuosiuose rūmuose to sunku patikėti, kad jis nebūtų politikas, bet net ir dabar matome, kad jo rinkėjams yra svarbu, kad jis daug metų nėra dirbęs politinėse institucijose ir tarsi ateina jų išvalyti, kaip ypatingai akcentavo prieš pirmuosius rinkimus, kuriuos laimėjo 2016 metais. Antras dalykas, jis verslininkas ir vėlgi tą sėkmę versle, sėkmę ar nesėkmę, čia turbūt jau priklausytų nuo to, kaip interpretuotume daugybę duomenų, jisai bando pristatyti kaip būtinybę, jeigu nori sutvarkyti Jungtinių Valstijų ekonomiką. Ir šiandien mes matome, kad jisai pakankamai kryptingai kartoja, jog vienintelis būdas įveikti pandemiją ir atkurti ekonominį augimą, tai yra suteikti man dar 4 metus Baltuosiuose rūmuose, nes jeigu ateis Joe Bidenas, viskas sustos ir amerikiečiai nebegalės klestėti. Trečias dalykas, tai yra sėkmingas politikas, kuris sugebėjo turbūt sutelkti savo elektoratą, net neįtin didelį, turbūt 40-45% ir jį išsaugoti per visus 4 metus, nei per nelyg jį praplečiant, tai yra įtraukiant galbūt naujų grupių, nei per nelyg kažko prarandant, tai yra tų, kurie nusivylė prezidentu. Aišku, po rezultatų šiandieninių, o tiksliau rytojaus, galbūt bus vaizdas aiškesnis, bet jam buvo svarbu ta kertinė bazė ir jis niekuomet nebandė kalbėti apie tai, kad galėtų būti platesnės visuomenės prezidentas, kad galėtų atstovauti daugiau interesų. Jis sakė, yra mano rinkėjai, aš jiems atstovauju, man svarbu įgyvendinti savo duotus pažadus. Joe Bidenas, jis, aišku, visiškai kitoks. Jis yra tradicinis politikas, beveik pusę amžiaus praleidęs įvairiose institucijose, turintis milžinišką praktiką, lankęsis ir Baltijos šalyse, kas turbūt mums yra aktualu, suprantantis, kaip veikia institucijos, suprantantis, kad nuo politiko idėjos, net jeigu tai yra prezidentas, iki realaus įgyvendinimo, tai yra įstatymo priėmimo, tenka praeiti milžinišką kelią ir pademonstruoti ypatingas savybes, pavyzdžiui, gebėjimą sutelkti skirtingų partijų politikus, kad jie palaikytų vieną ar kitą idėją. Tai jis pristato šią patirtį, testinumą, tokį tradicinį politiko profilį, kaip privalumą dabartinėme kontekste, tarsi prieš pastatydamas save Donaldui Trumpui, chaosui, neprognozuojamumui, nenuspėjamumui ir vėlgi savo patirtį kaip tą būdą, kaip spręsti šiandieninės kertinės Amerikos problemas. Ir neveltui Bideno šūkis yra, na, atkurkime amerikietišką dvasę. Iš tiesų, labai skirtingi Joe Bidenas vadinamas dažnai yra Donaldo Trumpo priešingybė ir turbūt nesuklysiu sakydamas, kad Donaldas Trumpas tikrai yra spalvingesnis ir charizmatiškesnis už Joe Bideną daugeliu atveju. Bet dabar galbūt pakalbėkime šiek tiek labiau apie jų rinkėjus. Kokie yra tie Joe Bideno rinkėjai ir kokie yra Donaldo Trumpo rinkėjai? Statistiškai kalbant, pavadinkime taip. Šiais man patiko dar turbūt prieš porą metų Harvard'e viena paskaita dėstytojo, kuris yra pats dirbęs respublikonų rinkiminėse kampanijose, ypatingai Mitt Romney 2012 metų prezidento kandidato. Ir jisai labai suprimityvintai be abejo pateikė tuos skaičius iš 2016 metų, sakydamas, kad norint suprasti Donaldą Trumpą, reikia brėžti iš esmės 3 skritulius. Pirmas skritulys aprėpia didžiuosius miestus ir ten be abejo Donaldas Trumpas yra silpnas, net ir savo gimtajame New York'e, metropolitene, pačiame centre, jisai daug balsų negauna, nes ten gyvenantis liberalistiniai žmonės palaiko demokratų partijos kandidatus. Antras skritulys turėtų būti brėžimas jau aprėpiant ne tik tai didžiųjų miestų centrus, bet ir priemiesčius. Ir ten jau prasideda įdomesnė kova, nes Donaldas Trumpas ypatingai 2016 metais sugebėjo įtikinti nemažą dalį elektorato, pavyzdžiui, ypatingai moterų gyvenančių tose regionuose, kad būtent būtų balsuojama už jį. Nors demokratai taip pat ten be abejo rinko balsus, bet ten jau kova buvo atkaklesnė. Ir trečias tas skritulys jis aprėpė jau regionus, kaimiškas vietovės. Ir ten, na, aišku, kad yra gerokai stipresnės Donaldo Trumpo pozicijos. Ir man pačiam daug kartų keliaujant po Jungtinės valstijas buvo akivaizdu, kuo tu toliau nutolsti nuo centrinių miestų gatvių, tuo tu dažniau pamatai Donaldo Trumpo vėliavą, Donaldo Trumpo stendą ar kitokią išraiškos priemonę, kuria yra parodoma, kad dabartinis prezidentas jis turi populiarumą ir turi palankumą. Tai Bidenas savo ruoštų, ko gero, atėjo į šitą rinkimų kontekstą tikėdamasis, kad bent jau dalį Trumpui prijaučiusių asmenų arba tų, kurie galbūt labiau palaikytų Trumpą negu radikalesnį demokratų partijos atstovą perviliotų į savo pusę. Ir kol kas bent jo apklausos rodo jam, tai sekasi pakankamai neblogai, ypatingai moterų elektorate, jo rezultatai yra neblogai sumažėjo, takoskyra ir tarp baltodžių neturinčio aukšto išsilavinimo, kurie ypatingai palaikė Trumpą 2016 metais, Bideno
akivaizdu, pavyksta bent jau dalį jų atkovoti apklausose ir todėl jo rezultatai Viskonsine, Michigane ir kitose valstijose yra geresni negu Hillary Clinton turėjo. Bet be abejo, viską parodys galutiniai rezultatai ir ypatingai, kai turime tokį didelį rinkėjų aktyvumą, galėsime įvairiais pjūviais įvertinti, kur pasikeitė Trumpo elektoratas ir kur į tą elektoratą įsipaišė Bidenas. Tai dar taip trumpai, ponia Kojala, man labai būtų įdomu ir aš mačiau, kad ir žiūrovams YouTube bent jau susirašinėjame labai yra įdomus dalykas, tai yra koks Trumpo, Donaldo Trumpo bruožas yra jo rinkėjams, jo bazė yra galbūt, tai ar tikrai pats mėgstamiausias ir pats labiausiai tikinantis, ar tai, kad jis yra iš šalies, ne politikas, ar kad jis yra nenuspėjamas, ar jo tiesiog charizma, kas yra, vat, sakykime, mėgstamiausias ir įtakingiausias bruožas? Panašu, aš manyčiau, kad tas tiesmukumas, kad jis nebando apipinti savo kalbų tomis diplomatinėmis frazėmis, kurios mums yra įprastos klausantis užsienio lyderių. Jis nebando kalbėti korektiškai, neįžeidžiant kitų grupių. Jis sako tai, kas ant liežuvio galo ir nepaisant to, kad dažnai savo pačiam prieštarauja, tai yra vienose platformose, kuriuose galbūt jaučia vienų rinkėjų aktyvumą. Jis sako vieną dalyką, kitose, kur galbūt kitoks yra rinkėjas, nes tiesiog tomis platformomis dažniau naudojasi. Jisai gali pasakyti ir priešingą dalyką, bet būtent tas atvirumas, kai kas pasakytų iš Trumpo elektoratų, turbūt nuoširdumas, yra tas bruožas, kuris patinka dalį elektoratų, sakančių, va, pagaliau turime žmogų, kuris atstovauja paprastą amerikietį, o ne eilinį politikierių, kurio negalima pasikliauti, kuris daug metų lopo iš savo veiklos politikoje, galbūt ir iš korupcinių ryšių ir panašiai. Ir panašu, kad jam tą pavyko savybę išlaikyti kaip kertinę. Tai ačiū labai, ponia Kojala. Aš labai tada trumpai norėčiau televizijos žiūrovams padaryti vieną tokį dalyką, kurį rekomenduoju, ne jūs padaryti su jumis kartu, jums parodyti vieną dalyką, kurį jūs patys galite išbandyti namuose. Ir tai yra, mano nuomonė, vienas įdomiausių dalykų šiuose rinkimuose. To aš šiek tiek įsijungsiu. Ir jūs pamatysite, apie ką aš kalbu. Tai yra Jungtinių valstijų rinkimo žemėlapis. Žiniasklaidos grupės CNN, dažnai mes kritiški Lietuvoje CNN'ui būnam, bet yra sukūrusi interaktyvų žemėlapį, kurį netrukus, tikiuosi, televizijos žiūrovą jūs matysite savo ekranuose. Ir tame rinkimų žemėlapyje, štai jisai, jūs galite, čia yra, galite pažaisti su valstijomis ir būtent ko reikia, kokių valstijų, tų kovos lauko valstijų, kad laimėtų Donaldas Trumpas arba Joe Bidenas. Aš jungsiu į pagal naujausius reitingus sugeneruotą žemėlapį. Tikiuosi labai, kad man jį užkraus, bet užkraus. Ir tada mes pamatysime kartu panagrinėti ir pavaikščioti po tą žemėlapį, kuris dėja nesikrauna man, na, nieko tokio, yra kaip yra, bet galėsime tada eiti toliau ir aš jums tada tą žemėlapį tikrai sugražinsiu ir mes tada dabar keliausime, man režisierius sako, kad mes turime jau Liną Linkevičių ministrą pasiruošusi su mumis pasikalbėti, tai aš norėčiau pakalbėti dabar apie būtent Jungtinių valstijų ir Lietuvos santykius, kaip prezidentas ir prezidento asmenybė gali lemti pokyčius Lietuvai dvišaliuose santykiuose su Jungtinėmis valstybėmis ar įvairiausiuose daugiašaliuose formatuose. Šiame pokalbėje taip pat dalyvaus ir Jungtinių valstybių ambasadorius Lietuvoje, Robertas Gilchristas. Jisai kalbės angliškai, mes su ministru kalbėsime lietuviškai. Tai ponia Linkevičiau, labas vakaras. Ir aš norėčiau jums užduoti tokį klausimą. Jungtinės valstijos nebijotinai yra laikoma pačia svarbiausia partnerė Lietuvai ir saugumo garantų. Ar prezidento pokyčiai nuo vieno prezidento prie kito, ar tam turi didelės įtakos Jungtinių valstybių strateginiai vizijai mūsų regionų ir apskritai Lietuvai? Na, mat, ypatumai Jungtinių valstybių prezidento rinkimų yra tie, kad šiaip visos šalis renka savo vadovus, bet Jungtinės valstybės renka visam pasauliui praktiškai, nes prezidento vaidmuo yra nepaprastai svarbus. Visų problemų sprendime, visus iššūkius, tai žinoma, čia neišimtis Europa, neišimtis Lietuva taip pat. Na, tik tai mes šiuo metu iš tikrųjų turime puikius santykius su Jungtinėmis valstijomis, su svarbiausiu strateginiu sąjungininku. Matome jų labai matomą ir apčiopiamą indėlį į mūsų regiono saugumą. Žinoma, mes puikiai bendradarbiaujam įvairiuose taip pat ir operacijose, ir misijose. Taip kad, na, mes tikimės, kad nuo prezidento, žinoma, labai daug priklausys, kaip tęsis, koks bus testinumas visos tos politikos.
tikime ir tikimės, kad tikrai bus būtent pratestas tas aktyvus įsitraukimas į regiono saugumo problemų sprendimus. Nu ir labai tikimės, kad Amerika vis tik tai pamatys Europoje partnerę, kad tai nėra priešininkas, nėra priešas, o yra būtent partneris. Ir to tikrai reikia visam pasauliui iš tikrųjų. Taip kad visi laukiam šitų rinkimų rezultatų ir visi tikimės to testinumo ten, kur pasiekta labai daug ir galbūt pagerėjimo tose srityse, kur matome dar tam tikrų rezervų. Mr. Ambassador, does the Democratic president or the Republican president have any differences whatsoever to the views of the United States about Lithuania? I would say that there are actually a lot more similarities than differences. First of all, American elections aren't being fought over foreign policy much at all. It's mostly domestic issues that people are focused on, which is what even happened in Lithuanian elections. But I actually think that there's really broad consensus between both the Democrats and Republicans with regard to our security relationship in this region. The Wales Declaration, which put in place the commitment by NATO allies to dedicate 2% of their economy to defense, was released and produced under President Obama. This remained a focal point for President Trump in terms of pressing NATO allies to abide by this commitment. And garnered a lot of respect for Lithuania because Lithuania was one of our allies who followed through on this. But I've seen actually under President Trump a tremendous amount of security engagement in this region. A lot of it was begun under the previous administration, and I would anticipate that it would continue regardless of the outcome of the U.S. elections. Ministre, ar kadangi nelabai skirsis, bent jau kaip suprantam, turėtų iš esmės pagrindinės strateginės vizijos nei vienos, nei kitos partijos užsienio politikoje nesikeičia, galbūt detalės tam tikros ir kiti dalykai asmenybėse, bet ar Lietuva po truputėlį diplomatiniais kanalais mezga kontaktus su abiem kampanijom šiuo metu, ar jau jeigu ir laimėtų Joe Bidenas, pavyzdžiui, ar Lietuva jau pradėjus yra kažkaip bendrauti, turi kontaktų būtent su Joe Bideno kampanija? Na, mes kampanijose tikrai nedalyvaujam, rinkimų kampanijose ir su kompanijom, tai irgi nesijėm jokių santykių. Visai kas kita, jeigu kalbame apie tiek respublikonų, tiek demokratų partijas, tai yra tradiciškai labai tamprus, labai tikrai glaudus santykiai, pažįstant labai daug iškilių politikų iš abiejų komandų ir prieš tai buvusios administracijos, prezidentui Obamai vadovaujant šaliai ir dabartiniai, taip kad tai irgi mums leidžia tikėtis to testinumo tose labai svarbiose srityse ir ką dabar ambasadorius minėjo, tai tikrai yra toks abiejų partijų ir sutarimas regiono problemų dalyvavime. Taip kad tiek, kiek ir pačiam teko susidurti bendraujant su kongresmenais, senatoriais, vėlgi abiejose partijose, na, matau tikrai tame labai daug panašumų. O žinoma, o kiekviena asmenybė turi savo ypatumų. Ir prezidentai abu, kaip asmenybės, labai skiriasi. Ir mes matome, kiek vidaus politikoje susiskaldžius yra Amerika. Bet dar kartą kartoju, labai tikiuosi, kad tuose kertiniuose klausimuose, kurie yra svarbus, kalbant gynybą, saugumą, tai tikrai tikimės testinumo, o kai kur ir tikimės galbūt ir didesnio įsitraukimo ir partnerystės tarp Europos ir Amerikos. To tikrai esu įstikinęs, reikia tikrai abiem šalim, tai nėra viena kitos sąskaita. Ir kažkoks siekis, to reikia tikrai ir pasaulyje, sprendžiant problemas ir iššūkius, kurių, kaip mes matom, nemažėja, o tik daugėja. Vienas labiausiai turbūt pastaruoju metu, sakykime, taip išgąsdinusių sprendimų arba labiausiai aptariamų, tai yra strateginės gynybos klausimais, tai yra būtent karių atitraukimas iš Vokietijos. Dalis jų buvo perdislokuota būtent į Lenkiją ir į Europą ir tai labai džiugino regiono šalis. Lenkija ir Jungtinės valstijos kalbas yra apie nuolatinės bazės kūrimą, vadinamoje Trumpo forto, bet būtų labai įdomu sužinoti bendra suma karių sumažėjo maždaug 12 tūkstančių turėtų sumažėti. Tai ar nekelia grėsmės tai,
negazina galbūt taip, ir ar Lietuva įvairiausiais tarptautiniais formatais gali padėti įkalbėti europiečius, dėl ko dažnai pyksta amerikiečiai, kad europiečiai neprisideda užtektinai prie bendrosios gynybos. Kažkaip spausti, tai vienas iš būdų, kaip ambasadorius įvardino, yra rodinamas pavyzdys, kai Lietuva pati skiria 2% nuo BVP. Kitas klausimas yra, ar Lietuva gali įvairiausiais tarptautiniais formatais daryti kažkokią tai įtaką ir spaudimą europiečiams, kad jie galbūt ir amerikiečiams taip pat, kad nebūtų išvadinėjami kariai ir saugumo situacija nesilpnėtų. Na, mes laiką pabrėžiame, kad mes norime didesnio amerikiečių buvimo ne tik mūsų regione, bet Europoje. Tai todėl mes, sveikiname tos planus daugiau dislokuoti karių mūsų regione, nes Lenkija, aš irgi traktuočiau kaip tą patį regioną, Lenkija ir Baltijos šalis NATO kontekste, pagal NATO logiką, pagal gynybos planavimą yra tas pats regionas, tai kas vyksta Lenkijoje, tai mums svarbu ir Baltijos šalim, ir atvirkščiai, taip pat čia kariai rotuoja, jie dalyvauja pratybose, jų buvimas taip pat netiesiogne ir tiesiogne prasme didina saugumą. Taip kad mes tą pamatėm pastaruoju metu stipriai padidėjimą tokį. Tačiau apskritai mes norėtumėm, kad tas dėjimas tikrai nebūtų sąskaita tų karių, kurie dislokuoti, tarkim, Vokietijoje arba kur kitur. Na, o dėl tų visų iniciatyvų ir priekaištų, taip iš tikrųjų, gynybos išlaidos ir tas sprendimas tikrai buvo žymiai anksčiau padarytas ir šalis sutarė, tačiau jo nevykdė. Dabartinio prezidento retorika aštresnė, labiau kritiška ir galbūt tada labiau išgirsta, tačiau iš tikrųjų tai tie įsipareigojimai yra seni. Tačiau tai ne vienintelis faktorius, kuris turėtų sieti Jungtinės valstijas ir Europą. Yra ir kitos gynybinės saugumo iniciatyvos, kuriuose taip pat kai kur yra daug nesutarimo arba, tarkim, nesusikalbėjimo. Ir čia atsakingos abi okeano pusės, sakyčiau. Mes ir vieni, ir kiti turėtumėm žymiai atsakingiau elgtis, puoselėjant ir saugant tai, kas yra istorijoje sukurta stipriausio ir geriausio. Turiu menį alijansą, transatlantinius ryšius. Jie yra nepakeičiami. Iš tikrųjų, jeigu jie pradės eižėti, jeigu mes pradėsim skaldytis, tai bus didžiulis nuostolis apskritai pasaulio liberaliai tvarkai ir saugumo sistemai. Ir tiesą sakant, bus didelis džiausmas oponentams dėje. Ir to mes neturim leisti. Tai todėl mes neturėtume vien tik tai priekaištauti vieni kitiems, bet turime žiūrėti ir į save, žiūrėti, ką mes padarėme arba ką ketiname daryti. Tai čia Lietuva, žinoma, nelems ir nenusvers to proceso, sakysim, svarstyklių. Nesam tokio dydžio ir tokio galios valstybė, bet mes tikrai prisidedam, manau, šiame dialoge, šitoje diskusijoje prie tos teisingos pusės ir savo ir konkrečiais veiksmais, vat, ir skirdami gynybai lėšas ir palaikydami politiškai tas iniciatyvas, kurios būtent mus vienyje ir vienus prie kitų traukia labiau. Manau, kad tuo mes konstruktyviai būtent ir prisidedam prie to, ką mes laikome tvirtais transatlantiniais ryšiais, saitais. Ir čia kalba tikrai ne tik apie gynybą ir saugumą, čia ir apie visus kitus iššūkius, kuriuos jau nesikartosiu, pasaulyje tikrai reikės spręsti abiems pusėms okeano. Ambassador Gilchrist, did you understand the question? Because I would like you to answer the same question. I did understand the question. Well, I think there's a few issues. First of all, our security engagement with Lithuania in Lithuania is probably greater than it's ever been. A few months ago, we said goodbye to one tank battalion, only to welcome another one, an army battalion in Pabradė, and which is exercising here currently. And we'll be leaving soon, and then another tank battalion, which will be coming and will be here probably until next summer. So our military-to-military relationships and our security engagement in Lithuania is in many ways greater than it's ever been. And this happened under the Trump administration, and many of these initiatives began under the Obama administration. And so I think that there really is a broad sense of consensus. At the same time, many redeployments from Germany, many of the troops are planned to be deployed to other parts of Europe. And I think at the same time in the Pentagon, there's recognition modern warfare requires sort of, the ability to deploy quickly to regions where American troops may be needed. And so there was a reassessment of what our needs are in Germany. But I haven't seen any lessening of commitment in this region. If anything, I've seen much more engagement. Pone Linkevičiau, jums vis tiek
kadenciją baigiantis užsienio reikalų ministras, būtų įdomu sužinoti, ko jūs galbūt palinkėtumėt ir pasakysite galbūt žmogui, kuris jūs pakeis, į ką reikėtų atkreipti labiausiai dėmesį, gerinant ir palaikant santykius su jungtinėmis valstijomis. Na, mes pirmiausia, kaip jau sakau, turėtume pirmiausia žiūrėti į save, ar mes viską pakankamai darom. Mes Lietuva, mes Europos Sąjunga, mes sąjungininkai ir bendraminčiai, tie, kurie sprendžiam tuos iššūkius, kurie yra mūsų regione kartu. Ar mes tikrai pakankamai tą darom? Ir čia iš tikrųjų, matyt, ir atkreipčiau dėmesį. Yra labai daug konkrečių, sakysim, dalykų. Pavyzdžiui, karinis bendradarbiavimas. Jungtinėse valstijose yra daug tokio įtarumo, ką daro Europa. Kad būtent galbūt skaldo mūsų pajėgumus, galbūt kažkur tai dubliuoja, kai kur neįsileidžia, sakysim, yra tas vadinamas karinis ES bendradarbiavimas, iniciatyvos, kuriuose ir Lietuva daug kur dalyvauja. Mes neturime ES sutarimo įtraukti trečiasias šalis. Tai nėra gerai, tai tikrai reikia šitos dalykus spręsti. Taip pat mes kartu turėtumėm dalyvauti ir tų hibridinių grėsmių valdyme. Čia yra kibernetinis saugumas, energetinis saugumas, strateginė komunikacija. Tai irgi lyg ir akivaizdu, nes tie patys iššūkiai, ta pati ekspertizė, bet to irgi nėra. Taip kad mes turėtume į tai labiausiai atkreipti dėmesį. Visais atvejais turėtume labai atsargiai iniciatyvas taip pat Europoje diskutuoti. Tarkim, va, tokie šūkiai kaip apie strateginę autonomiją. Jeigu jos ekonominiai srity, čia galima tą suprasti, nes po COVID krizės mes tikrai pamatėme, kaip trūksta pajėgumų pramonės, kurie galėtų gaminti reikiamas prekes, produkciją, kovojant su pandemija ir visą tai yra Kinijoje, Indijoje, tačiau ne Europoje. Tai ta strateginė autonomija šia prasme yra suprantama. Tačiau, kai kalbam saugumo prasme ir kartais tokius iniciatyvos Europoje pasirodo, jos vėlgi sukelia tokį nepasitikėjimą anapus Atlanto ir mes turėtumėm to vengti. Taip kad šituos esminius klausimus, kurie šiuo metu neleidžia mums labiau suartėti ir labiau išnaudoti tą potencialą, kurėtumėm galėtumėm kurti kartu. Tai čia mes turėtume nukreipti tikrai pagrindinį savo dėmesį. Ir aišku, įtikinti, kad daugiau amerikiečių būtų Europoje ne tik tai fiziškai, čia, kaip sakyti, dalyvaudami dislokuodami savo pajėgas, bet kad mes galėtume labiau įtraukti ir tuos iššūkius, kurie dabar Europoje tikrai jų labai daug. Ir kad ir mūsų regione Rusijos agresija prieš Ukrainą, tarkime, krizė Baltarusijoje, kiti užšalti konfliktai. Mums visur reikia tikrai lyderystės stiprių šalių ir ne tik tai Europos Sąjungoje, ne tik Europoje, tačiau ir Jungtinėse valstijose, kas laiką tradiciškai buvo. Taip pat mes čia turim į save pažvelgti, sakau, dar kartą, ar mes viską pakankamai padarom, ar mūsų sąjungininkai Jungtinėse valstijose tikrai tiki tuo, ką mes darome, nes kaip atrodo, lyg ir šiuo metu ta situacija tokia palanki ir galime tik tai įtvirtinti tas pozicijas, kurias turim. Tačiau į tai turim labai daug skirti dėmesio. Savaime tai nepasidarys, savaime tas neatsiras. Tam reikės tikrai pastangų ir tokie būtų ir palinkėjimai, kad tas testinumas būtų ne deklaratyvus ir retorinis, bet labai praktinis, pagrįstas resursais, skiriamomis lėšomis ir politiniam iniciatyvom, kurios būtų suprastos ir palaikytos mūsų sąjungininkų. Ačiū labai ministrė, ačiū labai ambasadoriau jums. Ir dabar mes šiek tiek daug dabar kalbėjome apie tai, ko galime tikėtis laimėjus vienam ar kitam kandidatui, daug kalbėjome apie tai, ko į ką reikėtų kreipti dėmesį šios rinkimų kampanijos metu, šią rinkimų naktį, kokias valstijas reikia stebėti rinkėjus ir panašiai. Dabar šiek tiek retrospektyviai pažvelkime į praėjusius ketverius metus. Daug buvo apie Jungtinės valstijas kalbama ir būtent apie prezidentą Donaldą Trumpą, jo priimamus sprendimus, įvykius šalyje, nuo Black Lives Matter iki pandemijos, iki kitų dalykų, iki įvairiausių kovų su žiniasklaida, iki gynybos stiprinimo, biudžeto, vyriausybės uždarimo ir panašių dalykų. Tai mums aptarti praėjusius ketverius metus padės tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto profesorė Dovilė Jakniūnaitė. Tai labas vakaras ir aš iš karto tada jums tokį klausimą norėčiau užduoti. Donaldas Trumpas jis nekonvencinių, netradicinių prezidentų laikoma, šitokiai klišė jau galima sakyti, tampa po truputėlį. Bet kaip tai per ketverius metus pasikeitė pasaulio požiūris į jį ir kaip pasaulis galbūt pasauliui prisitaikius prie Donaldo Trumpo pasikeitė požiūris į Jungtinės valstijas? Labas vakaras. Labai įdomus tas Trumpo prezidentavimo laikotarpis ir jeigu pradėtumėm jau iš toli galvojant apie tai, kaip pasikeitė požiūris į Trumpą, o gal netgi labiau tas Amerikos valstijas, tai šiaip net nelabai seniai buvo paskelbti Pew centro duomenis apie
vėlgi požiūrį tiek į Trumpą, tiek į pačias Jungtinės Amerikos valstijas, kuris buvo apklausa buvo padaryta keliose didesėse pasaulio valstybėse ir labai aiškiai matome, palyginus su 2016 metais, kai Obama išeidinėjo iš savo kadencijos, tai visose šalise požiūrėse Amerika labai suprastėjo. Ten Azijoje, Japonijoje krito iki 40%, Europoje dar pasitikėjimas Amerika, ten Europos, pažiūrėjau, Vokietijoje, Prancūzijoje dar žinau, negu 20% žmonių pritarė arba palankiai žiūri nes Amerikos valstijas. Ir be abejo, tai visiškai tiesiogiai susiję su požiūriu į Trumpą ir jo vykdomą politiką. Tai, bet kita vertus reikia taip pat suprasti, kad ir tik atėjus Trumpui į valdžią, tas požiūris jau nebuvo teigiamas, nes jau rinkimų kampanijos metu Trumpas išsiskyrė savo tokia, kaip vėlgi, radikalesnė, kietesnė, mažiau įprasta politinė retorika. Tas požiūris ir nestebina, pokytis nestebina į pačias Jungtinės Amerikos valstijas. Donaldas Trumpas, va, kaip jūs ir minėjote pačioje pradžioje, ypač labai gerai atsimenu 2016 metų rinkimų naktį, kai jis atėjo sakyti savo pergalės kalbos, tai tarsi visai kitas Donaldas Trumpas buvo. Ir jis tikrai atrodė, kad imasi tos lyderystės būti vienytojų ir padėkojo Hillary Clinton, iš karto pamiršo pasakymus apie užrakinti ją ir panašiai. Ir vėliau taip nutiko, kad po pirmos ataskaitos, kurią jam žvalgyba Jungtinių valstijų padarė slapčia Trumpo bokšte, už uždarų durų jau pradėjo supažindinti jį su įslaptinta informacija. Jis labai supyko, sužinojęs, kad Rusija kišosi rinkimus, taip tai neva supratęs, kad tai kažkaip sumažino jo pergalę. Taip pat jis labai pyko ir tą patį jam iš karto pradėjo pulti žiniasklaidą, atsirado tas garsusis Trumpo dosie, kuris iki šiol nėra patvirtintas, ar tai tiesa, ir Donaldas Trumpas iš tikrųjų įsižeidė ir nuo to laiko jis tarsi nustojo būti tuo vienijančiu prezidentu ir ėmė toliau laikytis to, ką darė šią rinkimų kampaniją, visus 4 metus atrodė kaip dar viena rinkimų kampanija. Ar tai pasiteisins jam? Na, turbūt labai greitai sužinosime, ar tai pasiteisins. Bet turbūt tos pirmosios laimėtos rinkimo nakties Trumpas visgi turbūt buvo daugiau bandantis, daugiau vaidinantis negu tas Trumpas, kurį mes matėme paskui 4 metus, nes visgi labai akivaizdžiai jis išsiskyrė jo temperamentas, jo nuostatos, jo tam tikras užsispyrimas, tam tikras požiūris labai konkretus į skirtingus politikos klausimus. Ir netgi tam tikrą prasme, manau, kad nėra paradoksalu tai, kad nepaisant to šiokio tokio chaoso, kurį mes matėme, šiokio tokio nemažo chaoso, kurį mes matėme valdant Jungtinės Amerikos valstijas, tam tikrose srityse Trumpas buvo labai paradoksaliai nuoseklus. Savo komunikacinėje strategijoje, savo retorikoje, taip pat ir savo kuriuose politinėse sprendimuose ir kalbose, tiek vidaus, tiek užsienio politikoje. Iš tiesų, kitas labai įdomus aspektas susijęs su galbūt tarptautinė politika, tai yra labai iš tiesų pradėjęs ryškėti dalykas, kad Jungtinės valstijos, kurios po antro pasaulinio karo buvo dabartinės pasaulio tvarkos, tokios bendradarbiavimo, tos globalinės tarptautinių dėlių institucijų kūrėjos ir esminės gynėjos šios tvarkos, vadinamasis dar pasaulio policininkas kartais, Jungtinės valstijos prie Donaldo Trumpo pradėjo tai šias organizacijas arba vyriausius sutarimus, kaip Paryžiaus klimato kaitos susitarimas, Pasaulio sveikatos organizacija NATO, pradėjo jas engti ir kritikuoti. Daugelį atvejų Donaldo Trumpo kritika buvo dėl to, kad Jungtinės valstijos yra per daug išnaudojamos tose organizacijose ir per mažai atstovaujamos. Bet kaip va tai pakeitė pasauliui, parodė, nes atsiminkime tai, kad Angela Merkel 2017 metais po susitikimo su Donaldu Trumpu pasakė savo garsiąją kalbą, kad baigėsi laikai, kada galime pasitikėti kitais ir reikia pradėti mums europiečiams patiems simtis iniciatyvos. Tai būti atsakingams už savo saugumą. Tai kaip Donaldo Trumpo prezidentavimas pakeitė tarptautinės organizacijas ir institucijas? Tai galim netgi plačiau kalbėti apskritai, ką Trumpas tokioj tarptautinėj politikoj tokio padarė, kokį poveikį padarė, nes vienas iš dalykų, kurių tikrai bus labai tiksliai pastebėjote, tai visiškas nepasitikėjimas ir kuris skelbtas rinkimų kampanijos 16 metų metu, taip pat ir labai nuosekliai realizuotas nepasitikėjimas visokiam daugiašaliais formatais ir tarptautinėmis institucijomis. Ir čia išėjimas iš Paryžiaus klimato taikos susitarimo, tautų žmogaus teisių tarybos pasitraukimas, UNESCO narystės sustabdymas, pasaulio sveikatos organizacijos narystės sustabdymas šiandien iš paskutiniųjų. Tai iš tikrųjų labai daug institucijų, kurios iš kurių pasitraukta ir iš kurios tam tikrą prasme šiek tiek neteko tos simbolinės galios. Bet kita vertus, tai kartu, kaip jūs ir pastebėjote, kalbėdamas apie Europos reakciją, bet galėjau to manyčiau ir kitose kontekstuose ir instituciniuose kontekstuose, tai kartu sustiprino tam tikrą norą kitų valstybių visgi
laikytis tų daugia šalių susitarimų ir nesitraukti arba nepaisant Amerikos skepticizmo, reiškiamą per Trumpą, na, laikytis tų susitarimų ir tam tikrą prasme išlaukti tuos ketverius, trejus, nesvarbu, kiek kada tam tas įvykdavo metus, kai Trumpas tarsi pastrauktų, teitų demokratas ir tada tarsi būtų tikimasi, kad tai sugrįž tokio normalumą, kad daugia šališkumas bus sugražintas. Aišku, kiek ta viltis pasipagrįsta, mes dar turėsime pamatyti, bet tai labai įdomus tas poveikis, kurį Trumpas padarė. Dar Trumpas taip pat įdomus dalykas, kurį mes galime matyti, tai tas labai įdomus ne tiek institucijoje, bet požiūris į sąjungininkus ir požiūris į tokius tariamus priešininkus. Tai yra labai aiškiai pasmatėme tai, kad buvo labai smarkiai kritikuojama tiek Europos Sąjungos partneriai, tiek ir kitose erdvėse, pavyzdžiui, garsus tas kurdų tarsi neišdavystė, bet jų palikimas prieš turkus Sirijos kontekste. Bet, pavyzdžiui, labai įdomiai stebėjosi tai, kad jis daug mėliau ir maloniau bendrauja su vadinamaisiais, na, nesakys diktatoriais, gal autokratiniais vadovais. Pradedant Vladimiru Putinu, tie keisti susitikimai arba požiūris į Turkijos vadovą Erdoganą, arba tas toksai įdomus flirtavimas su Šiaurės Korėjos vadovu. Tai šitas tokia dinamika irgi, sakyčiau, prisidėjo prie tokios labai savotiškos Amerikos užsienio politikos, bent jau ne jos turinio, bet tokio vaizdinio komunikavimo irgi. Ačiū labai, jūs padarėte iš tikrųjų gan šaunį įžangą mums į kitą mūsų laidos dalį, būtent kurioje mes norėjom pasikalbėti šiek tiek skirti dėmesio būtent tarptautinėms institucijoms, tai pirmiausiai NATO ir Jungtinių valstijų vaidmeniui joje, kaip jisai keitėsi, kaip jisai galbūt gali keistis vienam ar kitam kandidatui laimėjus. Ir mums tai apžvelgti padės Vilniaus politikos analizės instituto analitikas Marius Laurinavičius. Labas vakaras. Tai aš tokį klausimą norėčiau jums pradėti, nes Jakniūnaitė Davilė, nežinau, ar girdėjot, labai puikiai užvedė apie tos nesutarimus NATO viduje. Turbūt paskutinis yra Graikija ir Turkija. Ir rimtas nesutarimas, abi šalis buvo skelbusios apie karo stovį. Ir tarsi trūksta tokios, kaip sakykim, kaip kartais pasigirsta, mamos namuose pas sąjungininkus, tai yra Jungtinių valstijų tokio dėmesio, galbūt sprendžiant tam tikrus nesutarimus viduje. Tai kaip tai galėtų keistis, jeigu būtų Donaldo Trumpo antrosios kadencijos metu, nes jam jau nebereikės galvoti apie perrinkimą, ir prezidentu tapus Joe Bidenui? Na, labas vakaras. Tai pirmiausia, turbūt reiktų kalbėti apie tai, kad NATO kaip organizacija yra šiokioj tokioj krizėje matyti ir tą reiktų pripažinti. Ir čia turbūt tas nuskambėjęs Prancūzijos prezidento posakis apie NATO smegenų mirtį, jis labai daug sukėlė ažiotažą pasaulyje ir tikrai galbūt kaip retorika nebuvo visai pati tinkamiausia, bent jau mūsų požiūriu, bet iš tiesų tai atspindi situaciją iš visų pusių. Mes tikrai dažnai mėgstam kalbėti apie Trumpo įtaką NATO organizacijai, bet yra ir daugybė kitų faktorių, kurie lemia tą mažų mažiausiai tokią mini krizę, kurioje šiuo metu organizacija yra, tą reikia pripažinti. Jungtinių valstijų lyderystės, taip kaip ją supranta prezidentas Trumpas, aš manau, kad ta lyderystė buvo, nes vėlgi prezidentas Trumpas mano, kad NATO alijansas yra pinigai, gynyba, gynybos išlaidos ir tą savo pagrindinį tikslą, kurį jis norėjo pasiekti, tai yra, kad priversti vis tik tai sąjungininkus daugiau mokėti už savo gynybą, jisai vartodavo tą tikrai neteisingą posakį, kad kažkas tai nemoka į NATO biudžetą, tai yra ne taip, bet iš tiesų už savo gynybą mokėti daugiau prezidentui pavyko, bet prezidentas Trumpas turbūt niekados nebuvo tas vienytojas. O čia jau, jeigu kalbant apie būtent tuos nesutarimus tarp įvairių, tiek abiejų pusių Atlanto, tiek ir NATO sąjungininkų, mes turėjome ir Turkijos, jūs kalbėjote apie Turkijos-Graikijos konfliktą, bet mes turėjome Turkijos veto mūsų gynybos planams. Daugybė dalykų iš tiesų NATO viduje vyksta, kur to tokio taikymo lyderystės trūksta. Tai tą reikia pripažinti, bet prezidentas Trumpas niekados nebuvo tas taikytojas. Iš tiesų.
Per 2000, mes šiek tiek su Paulina Jakniūnaite apie tai kalbėjom, 2017 metų NATO viršūnių susitikimas buvo iš tiesų labai garsiai nuskambėjęs, nes tada pradėjo pirmiausia galvoti analitikai ir lyderiai daugelį užkulisiuose apie galbūt jau besikeičiant Jungtinių valstybių vaidmenį, galbūt ne apie dramatizavo keli apie NATO griūtį. Garsusis Donaldo Trumpo pareiškimas labai spausti dėl finansų. Kiek tai sukėlė nerimo sąjungininkams ir kiek iš tikrųjų, kaip jūs jau minėjote, padėjo išleisti daugiau pinigų. Nes dažnai Donaldas Trumpas sako, kad jis labai skiria pinigų, bet reikėtų suprasti, kad sąjungininkai, tai yra europiečiai, šios pinigus skirti, kurios skiria dabar, įsipareigoja buvo dar 2014-aisiais per Velso konferenciją, bet Donaldas Trumpas ar pagreitino tai būtent va tokiu savo netradiciniu tokiu valdymu arba viskas arba nieko. Aš manau, kad čia keli faktoriai. Pirmiausia, turbūt reiktų kalbėti apie besikeičiančią ir toliau blogėjančią saugumo situaciją pasaulyje, kurią įvairios valstybės vis labiau supranta, sakykim taip. Net ir po 14 metų, net ir po Velso to aukščiausio lygio susitikimo, daugelis ypač didžiųjų Europos valstybių į tą saugumo situaciją ir toliau žiūrėjo kaip, na, tokia, galbūt ir blogėjančia, bet blogėjančia kažkur toliau nuo jų. Dabar jos vis labiau supranta, kad ta situacija blogėja visai arti jų. Ir natūraliai prasideda tas supratimas, kad iš tiesų gynybai skirti lėšų reikia daugiau. Prasideda ne tik tai prezidento Trumpo spaudimas, bet ir sąjungininkų pačioje, sakykime, Europoje. Nes čia irgi yra svarbus faktorius, kad Europos, pačios Europos valstybės, na, čia nebūtinai apie mus reikia kalbėti, bet pačios Europos valstybės, kiti sąjungininkai, net ir, pavyzdžiui, Vokietija, tikrai pakankamai spaudžia tas išlaidas didinti. Kitas reikalas, kad Vokietija turi tikrai didelę problemą, kaip tą išlaidų didinimą paaiškinti savo rinkėjams. Tai čia yra dar viena problema. Bet vėlgi, pasakius visą tai, reikia pripažinti, kad ta, na, karinga prezidento retorika ir netgi grasinimai, jie davė savo tam tikrų vaisių ir todėl aš ir pačioj pradžioje sakiau, kad savo tikslą, tą tikslą, kurį jis sau kėlė, kad na, partneriai daugiau mokėtų už saugumą, prezidentas Trumpas iš tiesų pasiekė. Kitas labai įdomus klausimas ir labai svarbus susijęs su NATO apskritai, kaip galėtų keistis požiūris į Rusiją ir į Kiniją atėjus vadovauti Joe Bidenui, jeigu jisai laimėtų rinkimus. Ar nes ambasadorius ir užsienio reikalų ministras tikino, kad esminio kažkokio tai strateginio didelių pokyčių nereikėtų tikėtis, bet, pavyzdžiui, Donaldo Trumpo išrinkus tikrai dėmesys perėjo labai stiprus į Kiniją, ir ar tas dėmesys ten ir pasiliks Joe Bideno atveju, ar galbūt pasikeis? Na, dėl Kinijos tai yra visiškai akivaizdu, kad Jungtinėse valstijose yra platus sutarimas. Tai yra ta grėsmė, kurią kelia Kinijoje, yra vienodai, pakankamai vienodai vertinama abiejose pusėse, tiek demokratų, tiek respublikonų, ir turbūt neveltui dabar yra vis dažniau sakoma, kad ta 2% išlaidų gynybai principą Jungtinės valstijos vis labiau keičia, na, paramos Jungtinių valstijų politikai Kinijos atžvilgių principų. Tai yra, jeigu mes norime turėti Jungtinių valstijų paramą, tai iš tiesų bet kuri valstybė, visai neseniai Portugalijai, pavyzdžiui, buvo atviru tekstu ambasadorius, Jungtinių valstijų ambasadorius, atviru tekstu Portugalijai pasakė, kad jūs privalot rinktis arba ta pati politika Kinijos atžvilgių, arba, na, partnerystė su Jungtinėmis valstijomis ir Jungtinių valstijų parama. Tai dėl Kinijos, aš manyčiau, baigiant, reikėtų pasakyti, kad tikrai tikėtis kažkokių esminių permainų nereikėtų. Dėl Rusijos, vėlgi, mes turbūt įsivaizduojam, kad, na, atėjus Bidenui, viskas labai, labai smarkiai pasikeistų. Čia yra šiek tiek iliuzija. Prezidentas Trumpas iš tiesų demonstravo pakankamai, na, tokį draugišką požiūrį į Rusiją, kuris mums visados nepatiko, bet aš tai remčios, na, sakykime, pastarojo metų ir net ne prezidento Trumpo, buvo tokie du atviri laiškai, vienas raginantis
pradėti netgi naują tą perkrovimo vadinamojo, tas labai toks nesėkmingas Clinton iniciatyva, bet dabar yra siūloma pradėti naują perkrovimo su Rusija politiką. Ir tarptų siūlančiųjų toli gražu nėra vien Trumpo rėmėjai, ar netgi, sakyčiau, gal net Trumpo rėmėjų ten gal net mažiau galima surasti. Tiesa, iš karto buvo kitas laiškas mažumos, tikrai žymiai mažiau tų ekspertų ir pareigūnų, kurie atvirkščiai sakė, kad tai netinkamas metas yra pradėti kažkokią naują politiką su Rusija, kaip tik reikėtų ją griežtinti. Bet ir ten, vėlgi, tos skirtis Jungtinėse valstijose Rusijos atžvilgių nėra vien tik tai Trumpo ir Bideno. Baideno retorika, kalbant apie Rusiją, iš tiesų labai smarkiai skiriasi. Jinai rinkimų kampanijos metu pakankamai aiškiai skiriasi. Bet jeigu mes turėsim iliuzijų, kad staiga, išrinkus prezidentu Baideną Jungtinėse valstijose pasikeis politika, 180 laipsnių kampu, ar mes turėsime tokią pat politiką, kokią mes norėtume turėti, tai yra iliuzija, kurių tikrai nereikėtų turėti. Ačiū labai, ponia Laurinavičiau, jums už tokią apžvalgą, kaip galėtų pasikeisti NATO. Dabar reikime prie kitos tarptautinės organizacijos, jei didelės galbūt įtakos viduje pačioje neturi Jungtinių valstijų prezidentas, bet tai tikrai labai yra svarbu. Tai yra Europos Sąjunga ir mes kalbėsime su Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovu Arnoldu Pranckevičiumi. Labas vakaras. Ir ponia Pranckevičiau, aš tada iš karto jums norėčiau paklausti. Transatlantiniai santykiai čiaižėje, lūžinėje, bet jūs mokot optimistiškai nuteikti visą laiką, tai ko tikisi Europa šiandien? Ar tikisi Joe Bideno pergalės, ar vis dėlto ne, galbūt apsiprato su Donaldu Trumpu ir tiesiog ieškos būdų bendradarbiauti? Labas vakaras, Ignai. Na, iš tikrųjų, Europos Sąjunga tikrai dirbs su bet kuriuo prezidentu, kuris bus išrinktas šį vakarą Jungtinės Amerikos valstijose, nes akivaizdu, kad transatlantiniai ryšiai ir Europos Sąjungos ir Jungtinių Amerikos valstijų ryšys yra turbūt pats svarbiausias ryšys pasaulyje. Tarp dviejų didžiausių pasaulio ekonomikų, mūsų kontekste tai yra didžiausia vidaus rinka pasaulyje. Ir iš tikrųjų, nepaisant to, kas yra Amerikos prezidentas, šis ryšys yra labai svarbus abiejoms pusėms. Tad tikrai galite tikėtis, kad bet kuriuo atveju Europos Sąjungos lyderiai, įskaitant ir komisijos pirmininkę von der Leyen ir vadovų tarybos pirmininką Charles Michelį, sveikins Amerikos piliečių pasirinkimą ir dirbs su bet kuriuo išrinktu prezidentu. Jūs puikiai užsiminėte apie bent didžiausią rinką už Europos Sąjungos ribų, sakykim, taip. Tai būtų labai įdomu išgirsti, nes mes matome, turėjome šiek tiek pasistumdymų, ypatingai su prancūziškomis prekėmis dėl tarifų. Donaldas Trumpas dabar yra užsiemęs Kiniją ir prekybos karus su jie, bet jis nekartą yra užsiminęs ir ne vienoje knygoje yra iš tikrųjų, kur apie Donaldą Trumpą rašoma, yra užsiminama apie tokį dalyką, kad na, jisai Europos Sąjunga mato labai panašia, vadinkime taip gal ne priešė, bet konkurente, kaip ir Kinija, ir jis nori, kad ir jis mato būtent tą bendrą prekybos deficitą, kad iš daugiau europietiškų prekių nusiperka amerikiečiai nei europiečiai amerikiečių, ir jis nori tą pakeisti. Kaip Europos Sąjungai čia išlaviruoti, išlaikyti ekonominius ryšius, negauti kažkokių papildomų sankcijų ir tuo pat metu, kad ir amerikiečiai būtų labiau patenkinti, pirkti daugiau amerikiečių prekių? Na, iš tikrųjų, tai yra esminis klausimas ir kuris, na, grįžta prie mano pirmos sentencijos, kad Europos Sąjunga, na, neturėtų būti matoma Amerikos lyderių kaip priešininkė, ar net ir, na, strateginė konkurentė yra strateginė partnerė. Ir pati artimiausia Amerikos strateginė partnerė nėra artimesnės Amerikos draugės nei Europos Sąjunga. Ir lyginti ypatingai, ar ne, prekybos prasme, Kinija ir Europos Sąjunga, na, yra ir nesąžininga, ir netikslu. Nes kas mus vienyje visų pirma, tai yra bendros vertybės. Tai yra pagarba demokratijai, pagarba žmogaus teisėms, pagarba teisės viršenybei. Amerika ir Europa pasaulyje būtent, na, išsiskiria tuo, kad jos veda laisvę į pasaulį priekį ir jos bando išsaugoti tą nuspėjamumo pasaulį, išsaugoti žmogaus teisų pasaulį, išsaugoti tarptautinių įsipareigojimų pasaulį. Ir ekonomikos prasme, jeigu mes pradėsime kariauti tarpusavį,
tai iš tikrųjų niekur neves, atvirkščiai tai pakenks ir Amerikos, ir Europos interesams. Jau šiandien mes esame kartu sudėjus, Jungtinės Amerikos valstijos ir Europos Sąjunga, tik 50% pasaulio ekonomikos. Ir proporcionaliai mes mažėjame, augant Kinijai, augant Indijai, Brazilijai ir kitoms pasaulio jėgoms. Tad mes iš esmės, jeigu galima taip sakyti, prarandam tą, na, kaip sakyti, kontrolinį paketą pasaulio ekonomikui. Bet vis dar turime, ar ne, iniciatyvos teisę, iniciatyvą dažniausiai saugumo prasme, gynybos prasme, taisyklių prasme, pasaulio prekybos prasme. Ir jį išbarstyti būtų labai, labai neatsargu. Ir koks yra atsakymas? Atsakymas yra kalbėtis ir iš tikrųjų nekariauti, bet ieškoti sprendimų. Ir tą pademonstravo Žanas Klodas Junkeris prieš 2 metus, 2018 metais, Liepos mėnesį, nuvykęs į Vašingtoną, labai sudėtingoms ir sunkioms deryboms su prezidentu Donaldu Trumpu, po kurių iš esmės įsigaliojo, na, tai vadinamas taikos susitarimas, priekybos karų taikos susitarimas tarp Amerikos ir Europos, ir iki šiol jisai galioja. Prisiminkim prieš tai, ar nebuvo įvesti muitai Europos plienui ir aliuminiui, 1 milijardo eurų dydžio, vėliau prezidentas Trumpas grasino įvesti 6 milijardų eurų dydžio tarifus Europos automobilių industrijai. Tai neįvyko, nes Junkeris suderėjo paktą, priekybos paktą, kurio būdu, jūs teisingai paminėjote, Europai įsipareigojo, na, atverti daugiau durų, ypatingai Amerikos suskystintoms dujoms, LNG, ir Amerikos sojų importams Europą. Abiejose kategorijose Europa ištesėjo savo pažadą ir importai padidėjo kai kur kelis ar net keliasdešimt kartų. Ir tai parodo, kad mes galime susitarti, jeigu reikia, ir ką dar abu prezidentai sutarė, tai atnaujinti pokalbius dėl laisvos prekybos sutarties tarp Amerikos ir Europos, kurios buvo užšaldytos prezidentui Trumpui atėjus į valdžią. Kaip žinote, na, su prezidento Obama mes buvom beveik jau pabaigę tas derybas. Aišku, tos derybos dabar toli nepažengė, tačiau jau jos nėra mirusios, jos jau atgaivintos ir jos tęsiasi. Tad atsakymas į jūsų klausimą yra įtikinti Amerikos partnerius, kad prekybos karas nėra naudingas nei Amerikai, nei Europai, o kelias yra kalbėtis, išgirsti abi puses, na, išspręsti tuos jautrius klausimus, kurie dažnai yra ir legitimus, ir iš tikrųjų siekti tos bendros laisvos prekybos sutarties. Kitas labai įdomus dalykas yra tas, kad nors Europa ir turi, Europos Sąjunga turi tą užsienio politikos koordinatorių, bendrosios užsienio politikos, tačiau tokios bendros vieningos užsienio politikos nevykdo. Tai yra šalių narių kompetencija. Ir labai įdomus dalykas yra tas, kad tarp šalių narių labai skirtingai yra žiūrima į būtent Donaldo Trumpo asmenybę šiuo atveju. Ir vienos valstybės ir jų gyventojai tikrai nuoširdžiau labiau palaiko Joe Bideną, kitose yra labiau palaikomas Donaldas Trumpas ir jo priimama politika, ypatingai jo administracijos saugumo srityje. Ar Europos Sąjungoje tas vidinis toks nesutarimas tarp kas labiau patiktų, tiktų ir panašiai, tai yra privalumas ar trūkumas? Ar vis dėlto mes užtruksim patys viduje susitardami, ar mums patinka vienas ar kitas kandidatas, ar vis dėlto bet kokiu atveju turėtume sutarimą, kad ir kas laimi, reikia iš karto kipti į darbus? Na, aš nemanau, kad yra kažkoks nesutarimas, nes tikrai negalima nudažyti Europos Sąjungos žemėlapio raudonai ir mėlynai, kaip mes šiandien šį vakarą dažome Amerikos žemėlapį, skirtingas valstijas. Nes nežinau, ar mes galime sau leisti pasakyti, kad viena ar kita valstybė palaiko Joe Bideną ar Donaldą Trumpą. Tikrai neįčiau taip toli. Ir kiekvienas žmogus turi savo nuomonę, kiekvienoje visuomenėje yra nuomonė įvairovė, taip pat ir Lietuvoje yra žmonių, kurie palaiko ir vieną, ir kitą kandidatą, net ir Amerikos ar ne lietuvių tarpe nuomonės yra išsiskyrusios. Tai yra visiškai natūralu, nes tai yra demokratija. Šį kartą nėra jokie paslaptis, kad rinkimai yra be galo polarizuojantis ir labai stipriai padalinę ir pačią Amerikos visuomenę. Bet kas, manau, yra akivaizdu, kad valstybės narės, lyderių lygmenyje, valstybių vadovų lygmenyje tikrai turi bendrą poziciją išlaikyti transatlantinius ryšius stiprius, tikrai laikyti Amerikos partnerystę strateginę ir, kaip minėjau, svarbiausia tarp visų partnerysčių, kurią turime, ir tą matyti ne tik tai saugumo ir gynybos kontekste, reikia matyti tos santykius daug plačiau. Aš jau minėjau prekybos santykį, kuris yra be galo svarbus,
ir dėl to labai svarbu negriauti pasaulio prekybos organizaciją, o ją reformuoti. Yra labai svarbi bendra strategija išeinant iš COVID-19, tai yra irgi negriauti pasaulio sveikatos organizacijos, bet ją reformuoti iš vidaus ir ją stiprinti, kartu suremti pečius ieškant vakcinos, kaip žinia, pagrindinės kompanijos, kurios jau vykdo trečiosios fazės testus ir kurios yra stipriai pažengusios, yra tiek Jungtinėse Amerikos valstijose, tiek ir Europos Sąjungoje. Ir natūralu, kad arba Amerikoje, arba Europoje atsiras pirmoji vakcina ir mums, kaip laisvam pasauliui, bus užduotis ir aprūpinti ne tik tai savo piliečius, bet ir padėti likusiam pasauliui gauti prieimą prie tos vakcinos. Na ir trečia, aš paminėsiu labai svarbią temą, kurią gal mažai kartais tenka dėmesio ypatingai na, Amerikos rinkimų kontekste, tai yra klimato kaita. Tai yra kova prieš klimato kaitą, kur be bendros lyderystės Europos ir Amerikos mes tikrai nepasieksime ir to paties Europos Sąjungos užsibrėžto tikslo 2050 metais tapti klimato neutralių žemynų. Tai Paryžiaus klimato kaitos susitarimas, koks netobulas jis bebūtų, šiandien yra vienintelis na, pasaulio didžiųjų lyderių sutartas susitarimas, kuris mums padeda ambicijas didinti ir iš tikrųjų siekti kovos su klimato kaita pasaulyje ir burti pasaulinę koaliciją tuo klausimu. Ačiū labai, pono Pranckevičiu, jums tikrai puikiai čia išvedėte mus į Europos Sąjungos rinktinių valstijų santykius. Linkiu, kad Europos komisijai gerai sektųsi bendradarbiauti su vienu ar kitu kandidatu, su tuo, kuris laimės. Na, o dabar pereikime į tokią rubriką. Kalbėjom šiek tiek apie praeitį, kalbam apie dabartį, kalbėjom apie tarptautinės organizacijas, įtaką joms šių rinkimų. Dabar šiek tiek pafilosofuokime, pažaiskime tokį hipotetinių klausimų dalyką. Tai yra apie tai, kokie galbūt bus kiti ketveri metai jungtinėms valstijoms, pasauliui ir Lietuvai vieno kandidato ar kito kandidato pergalės atveju. Ir man tai padaryti padės Vytauto Didžiojo universiteto politologė Gerda Jakštaitė. Labas vakaras. Ir aš tada norėčiau pakalbėkime apie tokį dalyką, kurį mes šiandien keletą kartų buvom užsiminę, apie kaip galbūt keistusi vaidmuo jungtinių valstijų, tai yra tarptautinėje arenoje, pasaulinėje arenoje laimėjus Donaldui Trumpui ar Joe Bidenui. Labas vakaras. Tai, na, prognozės nedėkingas dalykas galim pabandyti, ar ne? Donaldo Trumpo atveju, ko gero, na, matytume panašią Jungtinių Amerikos valstijų elgseną, kaip kad ir matėm per pastaruosius 4 metus. Tai reiškia, kad na, daug mažesnis dėmesys daugiašaliams formatams, didesnis dėmesys na, dvišaliams santykiams, grėsmė tam tikra JAF įvaizdžių pasaulyje. Joe Bideno atveju, tai tas paveikslas, ko gero, dėliotusi na, šiek tiek kitoks. Daug ko gero būtų panašumų na, su tuo, ką mes matėm, pavyzdžiui, prezidentavim Barackui Obamai, ypač antrosios Barack Obamos kadencijos metu. Tai reiškia, kad, na, ko gero, na, remiantis tuo, ką Bidenas yra deklaravęs, tarkim, rinkiminės kampanijos metu, stengiamasi būtų vėl aktyviai pakankamai grįžti į daugiašalius formatus, įvairias tarptautines organizacijas. Na, tai, ko gero, vieni iš pirmųjų veiksmų, ką būtų galima matyti, tai grįžimas į Paryžiaus klimato kaitos susitarimą, vėlgi aktyvesnis vaidmuo ir na, savotiškas grįžimas į pasaulio sveikatos organizaciją. Didesnis dėmesys tokiams problemams, kurias na, Trumpo administracija savotiškai neigia, tai tenais ta pati iš tikrųjų klimato kaita ir na, daug daugiau pastangų JAF įvaizdžiui pasaulyje gerinti. Kitas labai svarbus dalykas, kurį mes jau šiek tiek palėtėme keletą kartų šiandien ir reikėtų turbūt pakalbėti apie pačias Jungtinės valstijas, mes kalbam apie susiskaldimą. Jungtinių valstijų visuomenė yra nebejotinai susiskaldžiusi visais klausimais, tą parodo visos apklausos ir bet kas, bet kokia vaizdo įrašo iš Jungtinių valstijų, kai žmonės labai reikia vieni kitų ir mato labiau save kaip raudonus ir mėlynus. Ir tai tik vienintelis dalykas atrodo kartais, kuris rūpi jiems.
Kaip tai galėtų keistis? Ar Donaldas Trumpas, kuris dabar nusprendė ir toliau laikyti savo strategijos, kuriem atnešė beje sėkmę ir galbūt atneš ir vėl, tikrai koncentruotis savo bazę, savo rinkėjus, savo žmonės, kurie atvedė į pergalę, ar galbūt Joe Bidenas atrodo, kad eis tradiciniu keliu, bandydamas vienyti visą Ameriką, galbūt Donaldas Trumpas antrojoje kadencijoje bus kitoks, galbūt jisai bus taip pat vienis visą šalį, o galbūt jisai tiesiog bus absoliučiai nebekontroliuojamas. Šitą niekas negali pasakyti, bet būtų įdomu pažinoti, kaip vieno ar kito prezidento, jūsų nuomonė, vieno ar kito prezidento pergalės atveju pasikeisų tą bendrą situaciją. Nes skilimas ir susiskaldimas Jungtinėse valstijose čia yra dešimtmečius ryškėjusi problema. Čia tikrai nėra nei Donaldo Trumpo kaltė, nei kas nors kitas, nei kažko kito prezidento. Bet ar galima dar prezidentas galėtų tai padėti, sakykime, šiek tiek suvienyti šalį? Na, prezidento, ko gero, viena iš funkcijų ir turėtų būti na, šalies vienijimas ir apskritai atstovavimas visiems valstybėms piliečiams, o ne tik tai tą elektorato dalį, kuri balsavo būtent. Dabar kalbant apie Trumpą ir apie Bideną, na, Trumpo atveju, na, ką mes matėm, vat, kaip ir jūs pats sakėte, pastaruosius 4 metus, na, Trumpas jisai buvo ne vienytojas, o skaidytojas. Ir tikėtis kažkokių tai pokyčių Trumpo išrinkimo atveju šitoj srity, na, mažai ko gero tikėtina, nes asmenybės taip lengvai nesikeičia. Aš čia turiu omeny būtent, na, Trumpo asmenybę, kuris yra, na, vėlgi ir savotiškas narcizas, jisai, na, kiek mes matėm, bandė gilintis būtent į tuos klausimus, kurie jam rūpi, rėmėsi vėlgi savotiškom tokiom iš ankstiniam nuostatom, tai aš būčiau pesimistė šitų klausimų, kad tarkim Trumpo antrosios kadencijos metu, kad mes galėtume matyti dideles pastangas vienyti šalį. Joe Bideno atveju, na, tas paveikslas ko gero atrodytų kitoks. Dėl to, kad vėlgi iš to, ką matėm ir rinkiminės kampanijos metu, tai na, šalies susiskaidimas irgi buvo akcentuojamas kaip viena iš problemų, kurią reikės spręsti. Galų gale, na, Bidenas kaip demokratų partijos atstovas pabrėžė irgi tokias problemas, kaip kad vėlgi rasizmas, susiskaidimas, susiskaidimas įvairiose grupėse. Vienas iš pirmųjų darbų, ko gero, irgi, kurį Bidenui reikėtų atlikti, tai ir tam tikrų institucijų reformavimas. Šičia aš turiu konkrečiai omenyje, pavyzdžiui, na, policijos reformą, nes tikrai didelės spragos išlindo ir pastaraisiais metais. Tai kitaip tariant, na, Bideną matyčiau tikrai kaip didesnį vienetą, negu kaip Donaldą Trumpą remiantis vien tik tais tuo, na, kuo pasižymi Trumpas ir Bidenas galų gale kaip asmenybės. Sunku turbūt būtų vertinti, kokie bus tie kiti 4 metai, bet kam pabrėžė ir ministras Linas Linkevičius, kiek anksčiau laidoje, kalbėjo apie tai, kad su Donaldo Trumpo administracija ir kiti diplomatai dažnai pabrėžia, kad su Donaldo Trumpo administracija bendradarbiauti yra ganėtinai lengva ir ji yra pakankamai konstruktyvi, būtent pati administracija. Ar tai galėtų pasikeisti pačiai Lietuvai, mums galėtų pasidaryti sudėtingiau, jeigu laimėtų Joe Bidenas? Priklausys labai nuo to, kokius žmonės Bidenas, na, paskirsi visas atsakingas pareigas, tam pradedant gynybos departamentu ir kitom institucijom, kurios yra atsakingos už užsienio ir saugumo politiką. Dabar, na, vėlgi, sudėtingiau, kad ir kokį asmenį išrinktų prezidento postą, na, Lietuvai, bet kokiu atveju vis tiek su tuo asmeniu ir su tos mens administracija dirbti reikės.
lobizmo savotiško reikės pastangų, kad būtų išlaikyta parama NATO dėmesys transatlantiniam regionui spaudimas Rusijai. Viso to reikės. Ko gero, Trumpo prezidentavimo metu, kas na, Lietuva ir Baltijos šalims savotiškai padėjo, tai na, tam tikros vėlgi nuostatos susijusios su pačios respublikonų iš tikrųjų partijos nuostatom. Tai aš čia turiu menyje na, tas nuostatas ir idėjas, kas yra susijęs su gynybos biudžeto. Gynybos biudžeto vėlgi didinimo parama finansinė įvairioms tenais ginkluotėms, ginkluotės programoms, po to apskritai na, pakankamai tokį pozityvų požiūrį į karinę jėgą kaip instrumentą, tai šitie visi dalykai, jie tikrai na, mums buvo palankus, nes mes traktuojam Jungtinės Amerikos valstijas kaip savo pagrindinį saugumo garantą, JAF yra mūsų strateginė partnerė. Dabar, jeigu kalbant apie Joe Bideną ir na, galima jo administraciją būtent šitų klausimų, tai na, neišvengiamai reikės vėlgi laviruoti tarp įvairių idėjų, kurios eina na, iš pačios demokratų partijos kaip tokios. Nes na, demokratų partija vėlgi neretai pabrėžia tas problemas, kurios na, mažoms šalims, tokioms, pavyzdžiui, kaip Lietuva, kartais net atrodo na, labiau, tarkim, antrailės, negu kad mūsų, tarkim, saugumo užsitikrinimas. Tai čia, ko gero, kas bus šiek tiek sudėtingiau, kad vėlgi reikės ieškoti įvairių galimybių ir ekspertizės tais klausimais, kurie yra svarbus demokratų partijai. Tai čia ta pati klimato kaita, žmogaus teisės ir panašus dalykai. Bet vėlgi, nepriklausomai nuo kandidato, na, su bet kokiu kandidatu dirbti reikės ir savo naudoje vis tiek reikės įrodinėti bet kokiu atveju. Ačiū labai Jums. Mes po truputėlį einame į pabaigą ir dar šiandien visą šią transliaciją mums padėjo organizuoti ir Jungtinių Valstijų ambasada Lietuvoje. Ir keletą kartų mes šiandien jau kalbėjome su ambasadoriumi Robertu Gilchristu. Ir labai norėtųsi iš ambasadoriaus išgirsti dar tokį paskutinį apibendrinimą. Kas jo manimu bus svarbiausia šiuose rinkimuose ir į ką labiausiai reikėtų atkreipti dėmesį, tai aš paklausiu jo to angliškai. Mr. Ambassador, what do you think we should really look into tonight and what do you think after tonight? What was I think the big thing is this is likely to take a few days because of the large number of mail-in ballots and large number of early votes. It's probably going to take Pennsylvania and Michigan and Wisconsin, which are three important states, several days to count the votes. There'll be lots of political rhetoric, lots of lots going on in the U.S. There may be some court challenges even, but in the end, American democratic institutions have endured a lot, and I have a lot of faith that our processes will be will ensure that we have an announcement of who won in due time. But it's going to be a few days, and I think we'll hear from Florida pretty early. But what happens in Florida isn't necessarily an indication of what's going to happen in other states. So patience. We've all got to be patient. Thanks so much, Lifeshows TV. This has been a great evening. I've enjoyed it a lot. Thank you so much. Thank you for joining us as well. Thank you for your help, for your insights. Na, aš jau irgi šiek tiek į pabaigą norėčiau priminti, kad galbūt jeigu kas tikėjotės pamatyti kažkokių rezultatų, pirmų rinkiminių rezultatų, tai mes jų dėja jums parodyti dabar negalėsime, dėl to, kad pirmieji rezultatai iš esmės pasirodys tik tai apie antrą valandą, tarp pirmos ir antros valandos Lietuvos laiku. Labai įdomus dalykas yra tas, kad nors aš nesnai dar tikinau rezultatų jokių nėra ir pirmi rezultatai bus po poros daugiau nei 3 valandų, tai aš šiek tiek norėčiau jūsų atkreipti dėmesį, grįžti galbūt į 2016 metus ir toj jūsų ekranuose turėtų pasirodyti Jungtinių Valstijų 2016 metų rinkimų žemėlapis ir jūs matote būtent tai, kaip pasidalino Jungtinės Valstijos, būtent viršus, visos viršutinės valstijos, tai yra Viskonsinas, po to šalia esantis Michiganas, Ohajas, Pensilvanija. Tai buvo valstijos, kurios atnešė Donaldui Trumpui pergalę.
nugriovė tą vadinamąją demokratų mėlynąją sieną. Ir be abejo, labai svarbi valstija ir pati svarbiausia valstija, dabar ir ambasadorius užsiminė apie tai keletą kartų, yra ir visiems siūlo atkreipti dėmesį į Floridą. Taigi pažiūrėkime 2016-aisiais Floridoje. Vienas esminių dalykų, jeigu mes pasižiūrėsime į rezultatus procentais, tai Donaldas Trumpas surinko maždaug 1 procentinių punktų balsų daugiau už Hillary Clinton. Bet jeigu pažiūrėsite į patį žemėlapį, tai jisai yra absoliučiai raudonas ir mėlynos yra tik tai tos vietovės, kurios iš esmės, kaip manote, yra Orlandas, Tampa ir Miami's, tai yra didžiausi miestai. Ir būtent to galime tikėtis ir šiuose rinkimuose, tą galite patys atkreipti dėmesį tie, kurie seksite visą naktį šios rinkimų rezultatus, kad kai pradės eiti rezultatai, jie daugelį atvejų bus iš, kaip ir Lietuvoje, iš tų kaimininių, kaimiškų, regioninių vietovių, kuriuose populiaresnis yra akivaizdžiai Donaldas Trumpas, tose, kuriuose gyventojų yra mažiau, kurių išsilavinimas prastesnis, kuriuose pajamos yra mažesnis. Miestų gyventojai juo labiau buvo linkę remti Hillary Clinton ir tikėtina, kad bus linkę remti Joe Bideną. Todėl galite atkreipti dėmesį į keletą šitų valstijų, į dabar spalvas per daug nekreipti dėmesio. Dalis tų spalvų ir išliks panašios, tačiau yra labai svarbu, kad kokios spalvosgi bus Florida. Be jos Donaldas Trumpas laimėti nelabai gali ir matematiškai. Nu, gali techniškai, bet jis pagal apklausas neturėtų apversti tų visų kitų valstijų. Donaldui Trumpui taip pat reikėtų pavogti vieną iš tų vadinamosios mėlynosios sienos valstijų, tai yra Viskonsino, Michigano ir Pensilvanijos. Taip pat reikia labai galvoti apie Arizoną, nes netyčia Arizona gali, kuri dabar šiame žemėlapyje yra raudona, jinai gali būti šiuose rinkimuose ir mėlyna. Tai iš tiesų tiek apie žemėlapius, visi, kurie norės atkreipti dėmesį ir stebėti patys, yra tikrai internete galima rasti ne vieną ir ne du žemėlapius, kuriuos galite pasižiūrėti. Ir būtent, kai pradės plaukti rezultatai, tai bus labai labai įdomu stebėti su interaktyviais žemėlapiais. Aš iš tikrųjų norėčiau palinkėti kantrybės, nes rinkimų rezultatai, aš jau minėjau laidos pradžioje, minėjo ne vienas pašnekovas, kad rinkimų rezultatų gali tekti palaukti. Gali vienas arba kitas kandidatas pasiskelbti pergalę, galbūt anksčiau nei reikia, tai reikia laukti galutinių, finalinių rezultatų, laikyti kumščius, na, už tokį kandidatą, kuris galbūt palaikote, kurį norite, kad laimėtų, galbūt lažinate su draugais ar kažkuo, kuris laimės, tai iš tiesų, bet rezultatų gali reikėti palaukti. Keliose labai svarbiose raktinėse valstijose visa rinkimų naktis gali užsitęsti iki rinkimų kelių dienų ar rinkimų savaičių, tai aš dėl to raginu jūs nepanikuoti ir viskas bus gerai. Laisvės televizija jums tikrai padės sekti rinkimų rezultatus. Kiekvieną dieną tikrai apie naujoves jums praneš ir updatins, angliškai sakant, tiek žinių. Taip pat laukia speciali Laikykitės ten laida, kurioje bus taip pat aptariama rinkimų kampanija, bus aptariama rinkimų rezultatai, bus aptariami visi Amerikos rinkimai. Taip pat, jeigu sužinosime rezultatus, galbūt Laisvės televizija planuojame padaryti ir nedidelę specialią laidą panašiai šią, kuri būtų skirta jau rezultatams aptarti. Taigi, iš tiesų, labai kviečiu sekti naujienas mūsų Facebook'e, YouTube'e, Instagram'e, bet kur socialinės tinkluose. Labai tikiuosi, kad jums patiko šis vakaras. Visiems, kurie yra entuziastai Jungtinių valstijų politikos ir rinkimų, linkiu ilgos nakties, daug kovos ir įdomios kovos. Na, o aš jau su jumis atsisveikinu, labai ačiū, kad žiūrite, labai ačiū, kad remiate, tik jūsų dėka mes galime vesti tokias laidas, tik jūsų dėka aš pusantros valandos čia galiu šnekėti apie Jungtinių valstijų rinkimus. Tikiuosi, kad neatsibodu, tikiuosi, kad neužtruko. Labai ačiū žiūrėjusiems ir iki.